Tatų industrija ir tatų įrangos industrija yra tokia, kad nėra nieko, jokių knygų, niekas nėra aprašyta. Ta prasme, viskas yra tik tais iš patirties vienas kitam perduoda kažką tai. Čia šitam reikalui aš žiauriai dėkingas savo žmonai. Čia jinai, vienintelė dėl jos viskas įvyko taip gerai. Nes jeigu jinai manęs nepalaikytų, tai čia būtų nieko neįvyktų. Čia žiūrovai yra Lithuanian Irons korporacijos gralis. Čia yra simbolis. Būtų labai juokinga, kaip sakai, gyvenimo garantiją duodė, kad va dabar atsiųstų kažkas iš 2000-ųjų mašinėlę tau sakytų. Bliamba seniai, žinok, nepaėjo. Tėvukas taturavo numerį, nebereikia, man nebereikia. Prieš prasidedant naujam, kur labiausiai skauda podcast'o epizodui, labiausiai norėčiau padėkoti Tomas Vaitkūnas Onyx Tattoo studijai ir jos įkūrėjui Tomui už šią šiltą vietelę, kurioje mes galime filmuoti savo podcast'o. O jums gerą žiūrėjimą. 1, 2. Taigi, sveiki, labas vakaras, laba diena, labas rytas, kas kada žiūrit, nežinau. Tai šiandien turim nuostabų svečią, jisai yra mūsų Lietuvos garsintojas tatuiruočių pasaulyje, žinomas kaip Lithuanian Irons įkūrėjas, konstruktorius, gamintojas, nežinau visai kaip galima pavadinti, tai Vladislav Novickė ir mano kolega Donatas Lasys. Ir kas be ko Žydrūnas. Ačiū už pastatymą. Daug kalbantis. Taip. Šiandien pasikvietėm tave, labai mums įdomu paklausinėti apie visą tą atsiradimą, atėjimą į rinką ir kaip prasidėjo. Tai pirmas klausimas mano būtų, kaip apskritai tu atsidūrei tatuiruočių pasaulyje, tatuiruočių meistrų pasaulyje, nes iki tol, kol pradėjai gaminti mašinėlės, tu veikiai kažką kitą. Ką tu veikiai? Šiaip iš tikrųjų, jeigu pradedant nuo pat pradžios, tai aš galiu pasakyti, pirmą tatuiruotę savo pats savo pasidariau, tai yra tašką. Ir man buvo 7 metai. Tai yra daugiau, prieš 33 metus, matai, mėnesį. Čia žemė iš toli. Jo, tai esmė tame, kad kažkur, mažiukas aš dar buvau, kažkur per televizorių ar kažkur pamačiau, kaip bendrai tipo tatu, tai yra ten adata, rašalas, tušas, anksčiau tai būdavo pas visus namie tušas paprastas ir paoda. Tai aš mažiukas ten sumerkiau tą adatą, įdūriau tipo skauda, bet pažiūrėjau, taškas liko, tai 33 metais. Ir neišnyko? Ne, yra, bet jis buvo dabar išblūkęs. O kelti čia metai buvo? Čia buvo 90, palauk, kokie 2? Tai čia jau tatuiruotis jau po biškių pradėjo kurtis Lietuvoje. Realiai interneto nebuvo, nieko nebuvo, iš kur tu galėjai sužinoti vaikystėje apie tatu, nebent, žurnalai. Tik tie stereotipai buvo, žinai, kalėjimas, tatu, ten išėjo, ten kažkas. Ne, tai esmė ir yra, man buvo įdomu ir pasižiūrėjau, pasibandžiau, savo liko, tai čia gal pati pradžia, bet aišku, ta pradžia nieko nekeičia, bet man, kai buvo 16 metų, pasidariau pirmą tatu. Tai tada dabartinė mano žmona, draugė, kadaise tada buvo, tai jos pažįstamas darė dar, pas ją namuose kažką atvažiavo ir dar buvo, sakau, čia nebuvo nieko, nei tų nežinojom, nei mašinėlė ar kažką, tiesiog man su kažkokia ten savadarbė mašinėlė, jis padarė čia tatuiruotę su pianino styga, tada kalė užaštrinta, aišku, jinai gavosi kažkaip, gijo sunkiai, bet sugijo, viskas gerai. Aišku, vėliau ją ten dar 2 kartus tvarkė ryškino jau kiti žmonės, bet esmė, kad 16 metų man tada padariau pirmą tą tatuiruotę ir kažkaip kilo mintis, galvoju, iš šono kiek žiūrėjau, sakau, kaip ir įdomu, piešti, mėgau kažką, tai, sakau, reiktų pačiam pasibandyti. Tai aš tada savo tėvo Rusijai išrinkau seną magnetolą iš automobilio. Iš kasetniko, ne? Jo, iš kasetniko magelį. Tai varikliuką paėmiau, ten tą tušinuką, žinai, kaip per tušinuką praleidai, bet aš paėmiau tada gitaros stygą ir gitaros stygą užaštrinau ir tada padariau pirmas kažkokias tatu, ten savo draugeliui. Jis ten, aš donoru būsiu, daryk, man nesvarbu ką, svarbu daryk kažką. O kaip ką blokelį naudojai?
Vat neatsimenu dabar, ar jinai jau, vat aš dabar bijau sumeluot, bet man atrodo, kad jinai buvo tada jau pirma wireless su krona, man atrodo. Ai, su krona? Gali būti. Tai čia vos ne kaip dabar wireless mašinėlė su batarkėm. Mano pirma wireless buvo tik kur Sputnikas užsukamas. Jo. Nu, bet ten magelė, žinai, kai 12 voltų varikliukai tie, tai realiai krona 9 voltai. Bet paskui, man atrodo, aš turėjau su laidu kažkokį, ar vat bijau sumeluot. Bet esmė, kad tada padariau keletą tatų draugui, kažką, ar net ir žmonai dabartiniai ten tokias letenėlės dariau. Nu, kas madinga buvo, tai čia 2000 metų pradžia gal, vat kažkas tokio. Ten traibaliukai, vat tokio tipo. Ir kažkaip man tuo metu patiko, viskas okei, bet baigiau mokyklą, žinai, 18. Ir kažkaip ten užmečiau tą reikalą. Prasidėjo univeras, paskui gavosi, kad vis tiek ir darbas atsirado, ir vaikas gimė, žinai, ir šeima, ir viskas. Ir kažkaip tas tatų pasaulis, dingo, nėra tam laiko, vis tiek tu kuri kažkaip, kaip visi žmonės, tu kažkokį ten sėki karjerą ir taip toliau. Tai dirbau ofise, ten automobilių pardavimo srity, žinai, naujų. Tai atėjo krizė lietuviška 2007 metais. Jo. Ir tada, kadangi jau šiaip prieš tai gyvenom neblogai, uždirbdavau gerai, žinai, viskas, turėjom bankų įsipareigojimų, mažas vaikas, čia atėjo krizė, pardavimai krito, viskas krito, tai gavosi taip, kad mes ten atsisėdom šeima su mažu vaiku, kur reikia ir sauskelnes pirkti ir visą kitą, ir mūsų šeimos biudžetas buvo tada per krizę 400 litų per mėnesį. Tai kiek mums likdavo pragyventi, žinai, su mažu vaiku, tai yra... čia yra kosmiškai mažai. Ta prasme, jeigu ten įsivaizduoji, ten vien sauskelniam, ten gal 200 litų ar 300 litų mėnesių minimum ten išleisdavai. 2,8, čia labai mažai. Tai ir aišku, man ta krizė, aš visada sakau, nėra nei vienos krizės, kuri neišeitų į blogą pusę. Visada, jeigu tu protingas, nedurnas žmogus ir netinginys, visada tie spyriai į užpakalį reikalingi. Nes man tai buvo grinai spyris į užpakalį, kad, mąstyk, kažką daryk, reikia kažką daryti. Ir atsirado laiko daugiau atitinkamai, nes, anksčiau tai sėdėdavau daug darbo, tu ten iki vėlaus vakaro sėdė ten darbe ir taip toliau grįžti vėlai namie būni, o dabar ten, pavyzdžiui, anksčiau gali grįžti, kažką gali studijuoti, yra laiko. Tai aš pradėjau domėtis, galvoju, man visada buvo noras grįžti tą tatų pasaulį, gal pačiam tatuiruot, norėjusi. Tai sakau, atsirado laiko, atsirado galimybė, reikia mąstyti kažką vėl. Bet tada nusprendžiau, kad jau šiuo metu darysiu, kaip turi būti tvarkingai, tai yra nusipirksiu normales, tinkamas mašinėlės, kad pradėti daryti viską tvarkingai ir profesionaliai mokintis. Pasižiūrėjau mašinėlių kainas. Kad atitinkamai, kadangi biudžetas mano toks buvo, šeimos biudžeto nieko negalėjau paimti, pasižiūrėjau, tada ten buvo $200, $300, kažkokią indukcinę mašinėlę galėjai nusipirkti. Ir tai galbūt ne nauja, bet dėvėta, bet iš gero handmade'inio gamintojo. Pasižiūrėjau, sakau, negalėsiu aš įpirkti, ta prasme, fiziškai. Bet kadangi pats buvau baigęs inžinieriją, man visada buvo įdomu, ten vaikystėje ir su elektronika žaisdavau, ten signalizaciją stalčiui dariau, žinai, kad ten brolis nepavogtų. Geras. Mano tėvas elektronšikas buvęs, jis anksčiau remontuodavo televizorius, visą tą elektroninę techniką, tai jisai visada turėdavo tos radio žurnalus, dar rusiški tokie sovietiniai buvo radio žurnalas, kur ten vartai ir pačiam gale kažkokia schemitė yra, ir ta schemitė ten surašyti komponentai, gali ją atkartoti. Tipo padaryti, ne? Jo, tai aš darydavau, pas jį buvo tos plokštės tiesiog variu padengtos, tai su specialiu laku paišydavau takelius ant tos plokštės ir tada į rūgštį dedi tą plokštę, viską išėda visą varį, kas nepadengta, kas padengta lieka. Tai tą laką, man atrodo, su acetonu, su kažkuo ten nuvalai ir tau liko takeliai variniai. Tada padarai skylutės ir tie komponentai, kadangi, sakau, tėvas jis dirbo Telekome, čia prie bokšto, šalia Nemenčinės, kur didysis tas bokštas, tai jis ten kažką remontuodavo ir televizorius tada pas jį tų rezistorių, tranzistorių, visko pilna buvo. Visada krūvos. Pas mus kaime, prisimenu vieną barį, pas mus kaime būdavo elektrikas, irgi televizorius įsidavo, tai jis ateidavo visą laiką su adata. Ateidavo adata, pas kokią babulę tarp šitų įkišdavo į anteną, sutrumpindavo, būdavo laidus, telikas nerodo, paskambina elektrikų, ateina elektrikas, pakrapšta, ir telikas atsidaręs, išeina laukan, ištraukia adatą, veikia, sustaisė dvacokas. Tai pinigų prasivalyti. Nesąžininkai. Krizė, buvo krizė, pasakėjai, ne? Bet man tai sakau, buvo mano susidomėjimas, aš dar mažiukas buvau, neatsimenu kiek metų, iki 10 aš dar turėjau savo stalą, lituoklį, viskas, tėvas ten buvo parūpinęs.
Ir kažkaip tas schemytės ten atsimenu, signalizacija, ten stalčiaus. Tokį į keisiuką surinkį tą schemą, viskas ten mygtukas ir jeigu atsidarai, jinai pipsi, reikia ten įlysti išjungti. Tai va tokius bairius darydavau. Tai sakau, kadangi man ta techninė dalis visada buvo įdomi, tai galvoju, kai ta krizė galvoju, kodėl nepabandyti pačiam padaryti savo mašinėlės, žinai. Bet aš jų nesu matęs gyvai, nesu matęs, nečiupinėjęs rankose, neįsivaizduoju, kaip tai atrodo, kaip veikia. Mokyklos skambutis. Pradėjau domėtis bendrai internete, kažkur forumuose ir taip toliau, bet tatų industrija ir tatų įrangos industrija yra tokia, kad nėra jokių knygų, niekas nėra aprašyta. Ta prasme, viskas yra tik tais iš patirties vienas kitam perdoda kažką tai. Tai yra vos ne kaip šeima, ten tėvas sūnui palygo ir taip toliau, o tie didėjai gamintojai, kurie jau ten uždirbinėja ir gamina tas mašinėlės, jie visiškai nesidalina savo patirtim, jie nenorėjo, kadangi jie žinojo, kad jeigu pasidalins su tuo, jis pradės gaminti, atims mano klientą ir jie tipo, aš žinau ir niekam nieko nepaaiškinsiu. Bet buvo keletą tokių gerų, kur forumuose susirašinėt galėjai kažką. Tai aš taip va, iš forumų ir iš nuotraukų internete padariau pirmą mašinėlę. Ir supratau, kaip jinai veikia, viskas, ten pirmus koilus rytės aš vyniojau rankomis, o šerdės dariau iš paprastų varžtų, tiesiog galbūt nupjovęs, kad čia platesnė buvo, atsimeni, kaip koilai atrodė. Tu gal mažiau apie koilus. Ne, žinok, pradėjau su koilus, lygiai taip pat aš pasidaręs ir savo pirmą mašinėlę buvau lygiai taip pat. Tai man buvo, matai, pagaminti nuo nulio visiškai tu tiesiog iš tos medžiagos, ką turi, nebent tik tais, aš ką nupirkęs buvau tik vielą, tai yra lakuota viela. Žinau, kad skersmuo tam tikras turi būti formuose, perskaičiau, kad 0,5 ir taip toliau. Ir ten kiek sluoksnių ir visa kita, bet aš neįsivaizdavau netgi dydis mašinėlės. Iš nuotraukos negali suprasti, čia vieno rankoje tokia, kito tokia. Tai pirmą mašinėlę gaminau galbūt, man atrodo, apie 2 mėnesius. Jau dar pas tokį kaimyną kaime, kur suvirintojas, sakau, čia tokį remelį reikia suvirinti kampų lygiai, kad čia būtų tas, varsta kontaktinį viską. Tai padariau, viskas, įjungiau, veikia, įsivaizduoju, juda kažkas, bet, neturėjo nei galingumo nieko, tiesiog kažkas judėjo, jėgos nėra, to nėra, reguliavimo nesupranti, čia žinai, kaip sukurti muzikos instrumentą, tu gali galbūt pagaminti kažkokią gitarą iš kažko. Kad garsas būtų. Jo, bet tu, jeigu ne muzikantas, tu negali jos suderinti. Tai bet aš apie tą suderinimą visiškai negalėjau suprasti, netgi nežinojau, kaip ten turi kalti. Tas liežuvis, kaip jis turi mušti, kokiu stiprumo ar greičiu. Svarbu, man buvo pirmas vaikas, kad juda, kažkas juda. Ir aišku, jinai gavosi pirma, tikrai per didelė, palyginus su koilais, ir tokia sunki ten, man atrodo, buvo apie 300 gramų svėrė. Nes, šiaip vidutiniškai koilai normalus sverdavo 2,20 būdavo. Paskui jau pradėjo daryti tolimėinius, lengvesnius ir taip toliau. Atsiprašau, o tu dar turi tą savo pirmą mašinėlę? Ne, aš neatsimenu, kam aš ją padovanojau. Kažkam buvau padovanojęs. Žinau, antra mašinėlė buvo mano, jeigu dar yra, Angies studijoje. Aš buvau, man atrodo, Erniui davęs. Vat Ernis galbūt išsaugojo ir Super 7 gal kažkur turi. Paklausim kitą savaitę. Jo, padariau pirmą, buvo kaip iššūkis, supratau, reikia daryti antrą, mažesnį reikia daryti, kažkas čia negerai. Pradėjau daugiau domėtis, padariau antrą mašinėlę ir trečią, čia, nežinau, gal irgi 2 mėnesių bėgiai viskas vyko, bet kažkiek greičiau jau. Ir tos mašinėlės veikia daugmaž, aš taip įsivaizdavau normaliai, nes aš padariau keletą tatų dar pažįstamėm su jom. Kaip tai atrodė? Tatuiruotės tos, kaip man biškai baliukai. Ką gripais darydavai? Ne, tai tada gripą aš jau turėjau normalų. Aš tada, dar kai 16 būdamas, tai va tada aš nieko neturėjau. Ir man atrodo, aš tada susipažinau su Eriku Stankevičiu. Nes jis tada man taisė šitą tatuiruotę. Ir jis kažkaip, man atrodo, neatsimenu šalim, bet man liktais Italija, ar kur jis skraidydavo dažų nupirkti, adatų dar kur lituojamos buvo. Tai aš iš jo kažkiek buvau nupirkęs dažą ir adatų tų lituojamų. Tai va tada, o kada jau buvo, dabar bandau prisiminti, kada aš jau vėliau sukūriau tas mašinėlės pirmas, tai man atrodo, kad aš jau turėjau kažkokius laikiklius, kažkas buvo. Bet irgi aš neatsimenu, ar ten iš interneto kažkur šibėjaus ar kažkas tokio, kaip visi buvo. Nes anksčiau realiai Lietuvoje tos parduotuvės nebuvo, Fabija jau vėliau atsirado čia ir
tas mano augimas galbūt buvo kartu ir su Fabio augimu, galėsiu biškį detaliau vėliau papasakot. Aš šiaip gal per daug čia vienas šneku. Visi... Ne, viskas gerai, įdomu. Aš tik įdomu. biškį norėčiau dar, arba galėsiu po to paklausti, arba dabar. Man biškį labai įdomu, apskritai tavo, kaip, nes aš tai nežinojau, kad daryti tatuiruotės ir bandyti tai daryti. Tai kaip tai atrodė su tavo mašinėlė darytas tos tatuiruotės? Jeigu dabar palygintum savo akim dabar, ką tu darai anuomet? Kaip tu tai vardintum? Vardinčiau, kaip žinai, iš tikrųjų tokie partakai palyginus. Nes realiai aš negalėjau net suprasti, ar aš ten perkalau tą odą, ar nedakalau, ar kažkas. Tai atrodo, kad ten kas buvo, aš neatsimenu, ten mergaitė kažkokia buvo, ten dar kažkas buvo, gal 2 žmonės viso buvo. Atrodo, kad viskas ten sugijo, viskas gerai. Aš gal ir nematęs, neatsimenu dabar ten sugijusių tų darbų. Bet, tai yra traibaliukai. Tokie tuo laiku, tai yra ten 2000, ta pradžia 2000. Kad niekas nereikštų, kad kuo paprasčiau. O kiek bendrai esi padaręs maždaug tatuiruočių? Vat po to jau, kada su tom mašinėlėm, man atrodo, gal tik 2 kažkas tokio. A ne? Gal 2. Blemba, bet čia žinai, tie žmonės turi patį brangiausią daiktą Lietuvą, pačią brangiausią tatuiruotę Lietuvoje. Lietuvos lietuviškų tatuiruočių mašinėlių gamintojas turi padaręs 2 tatuiruotės per Lietuvą. Blemba, aš turėtum būti durnas, kad jas susidengtum. Nežinau, aš kaip ir toj vietoje, aišku, negaliu pasakyti, aš ten nėra to dalyko, nes aš žinau, kad ten tikrai nėra tie tokie gražus kažkokie darbai, nes, tai yra pati pradžia. Bet čia ne apie grožį. Ne apie grožį, nebent apie tai, kad atmintis kažkokias. Bet šiaip tai paskui viskas prasidėjo taip, kad aš jau padariau 3, man atrodo, ne 3, o 4 tatuiravimo mašinėlę. Ir man kilo tada šiaip mintis, kad ją reikia sureguliuoti normaliai. Aš nelabai suprasdavau, kaip ją reguliuoti kažką. Ir aš tada atsidūriau taip, kad parašiau Egidijui Pirminovui, į Editatų studiją, dar seną studiją. Kažką parašiau ir aš dar, įsivaizduok, čia automobilių pardavimų vadybininkas, su švarku, žinai, viskas, su kaklaraiščiu čia toks. Tipo, ir aš turėjau tą mašinėlį ir aš parašiau, tipo, ar gali ten pažiūrėti, gal patikrinti, ar ten sureguliuoti, nesureguliuoti, kažkas tokio. Ir apie tatų ten domėjaus. Ir jis atrašė, tipo, atvaryk. Kaip Egis, žinai, tipo, atvaryk. Ir aš čia užeinu į studiją toks, su kaklaraiščiu, su kostiumu, žinai, su tą mašinėlę, kad mėnį. O čia Egis toks, ką tu čia, žinai, čia jo stilius. Aš dar taip galvoju, pakęs, nieko. Tai palikau jam mašinėlę ir jis pats kažką ten pareguliavo, tos, žinai, spiruoklius palankstė, tipo pareguliavo ir sako man, blema, normaliai sureguliavau, gerai dirbo, tipo, man patinka, minkšta, tokie šešėlius gerai kala, aš buvau atvažiavęs tada pas jį ir jis man tada sako, kad tai gal tu netatuiruok, tu geriau, žinai, kai yra rinka tokia, kur Hebra gamina mašinėlės, taip pat tugi ten turėsi tų užsakymų, ten jeigu gaminsi normalės mašinėlės, tai ten nereikės tau tatuiruoti. Ir aš kažkaip tada ir susimašiau, nes man visada buvo tokia mintis, kad vis dėlto aš jau bendrai kažkiek pabandęs, kelis darbus daręs, man nelabai tas gal procesas patiko su, svetimi gal žmonės, tai kraujai, žinai, kažkas ten, plus galbūt iš darbo buvau jau pavargęs nuo to bendravimo su žmonėm pastoviai, tai yra, su skirtingais žmonėm. Darbas. Taip. O čia sėdi vienas fokusuojas. O čia yra tokia inžinierija, kur tu tiesiog su metalu dirbys, tau nieko nesako ir tu gali ten kažką tai kurti. Tai taip ir prasidėjo. O dabar aš tik net bijau sumelot. Pirmas mašinėlės aš keletą dariau ir buvo dar toks Drakono ženklo savininkas buvo prieš tai. Neatsimenu jo vardo, Tomas Vaitkūnas ten dirbo pas jį, dar Edis buvo toks berniukas, irgi Edis dirbo dabar, kiek žinau, netatuiruoja, irgi ten dirbo Drakono ženklė. Jis man kažkaip irgi parašė jų savininkas ir jis iš manęs ten papigiai kažkaip gal ten keletą mašinėlių nupirko, 200, ten 150 litų, kažkas tokio buvo. Ir man dar buvo tokia, okei, kaip ir tuo metu krizės laiku, tai geri pinigai, bet aš ten supratau, kad kažkokios ten aferos buvo, bet, žodžiu, nusprendžiau ten daugiau nebendrauti su jo, žinai. O ką reiškia aferos? Nežinau, tiksliai ten gilintis, ar jis ten perpardavinėjo už brangiai savo darbuotojams, ar kažkokia tokia istorija buvo. Ir man žiauriai nepatiko, nes, ta prasme, kažkas bando dar pasipilnyti iš tavo produktų ir tada buvo jo susitikimas su Fabio
jis man parašė, jis tada tik jie atsidarė čia šopą, bet ne Baltic Body Artas buvo street shopas, ar kaip vadinosi iš pradžių ten Jamaikėm, ir ten kažkaip ten iš pastalčiaus. Kokiais 12, kažkas tokio. 10, kelinti, ten kažkur apie tokį. Kažkas tokio, pati pradžia dar mano atsimenu buvo, aš ten nedaug dar buvau parašęs ir jis tipo, aš čia pirksiu iš tavęs mašinėlės, ten po 100 litų ar po kiek, tai galėsiu daugiau paimti, aš sakau, sorry. Nu, ta prasme, mano laikas yra brangus ir aš sakau, už tokios, taip pigiai tikrai negaminsiu, nepardavinėsiu. Tai aš tada nusprendžiau, galvoju, pabandyti, gal įdėti į internetą. Tai aš, kad turėjau jau dar ten mašinėlę ir pirmoji mano, kuri normaliai prasidavė mašinėlę, tai aš įdėjau į Facebooką ją. Ir pirmas klientas, įsivaizduok, buvo Australas, jis ją nupirko per 5 minutės. Facebook'e 5 minutės pagulėjo nuotrauką, jis man parašė, sako, aš noriu ją pirkti. Ir kaina buvo parašyta tada doleriais, bet išvertos į litus tai yra 720 litų. Tai buvo man, žinai, pusę atlyginimo. 2 mėnesių santaupas. 2 mėnesių minimalkės. Jo, tai kas mane labai stipriai nustebino ir dėl ko paskui aš, pavyzdžiui, pradėjau kitaip žiūrėti bendrai tą visą tatų pasaulį, tai yra tuo, kad pasitikėjimo lygis yra didelis. Ir, pavyzdžiui, žmogus iš Australijos, kažkas, jis ten, ta prasme, ne studija, ne įmonė, parašė kažkokiam fiziniam asmeniui man į Lietuvą, tipo, pirku iš tavęs mašinėlę, pervedė man pinigus iš karto per PayPalą ir sako, išsiųsi, kada galėsi. Ta prasme, pasitikėjimo lygis, tu įsivaizduok, nei aš kažkoks žinomas, nei kas. Ir aš tada supratau, kad vis dėlto čia yra tokia rinka, kad viskas laikosi ant pasitikėjimo, nes jeigu realiai rinka nėra didelė. Jeigu tu vieną kartą kokybiškai, gerai, tas Australas tau buvo Jezulis. Taip, ir aš supratau, kad jeigu tu vieną kartą apsišyksi ar apgausi, visi žinos ir tu nieko neturėsi. Tai dėl to ir yra tas, man nustebino ir labai patiko, kad yra toks pasitikėjimo lygis. Tada aš išsiunčiau jam, paskui jo draugas dar užsakė ir taip kažkaip prasidėjo. Bet sąlygos, kuriuose aš dirbau, kadangi aš dirbau per 2 darbus. Aš dieną ten nuo 8 iki 6 vakaro, maždaug ten būdavo iki 7, vėliau sėdėjau ofise, paskui važiavimas man nuo Laisvės prospekto, į namo, tai yra maždaug virš valandos gaudavosi, tai aš atvarydavau namo kokią 8 vakarą ir eidavau į tas dirbtuvėlės mažas, 10 kvadratinių metrų, tai yra toks ūkinis pastatas ir ten kambariukas, tai jeigu laukia buvo -20, ten irgi -20, tai lygiai tas pats. Tokia lauko virtuvė, ne? Jo, bet ta prasme mūrinė, bet vėjas kaip ir nepučia, bet nėra nei šildymo, nieko. Aš buvęs ten. Aš atvarau, pasiimi, pavyzdžiui, kokį ten plaktuką ar kažką su šilta rankais, tai prišala prie rankos, žinai, kaip metalas, kaip su liežuviu panašiai. Tai būdavo. Ir taip pavalgau, atsimenu, žmona su vaiku, aš ten kokią 9, ten pusę 9 einu į tas dirbtuvėlės, dirbi ten, kokią 1, pusę 2 nakties grįžti, pasiprausi miegot, vėl kėlėsi 5, vėl ten 7, 8 darbe būt. Ir taip buvo pas mane maždaug pusę metų, toks ciklas, kad aš ten miegojau, savaitgalį tai jo, visiškai dirbtuvėse. Aš daug laiko praleidau, ta prasme, su vaiku, visiškai nebuvau, su šeima nebuvau, kadangi, tipo išgyvenimo laiką supranti, kad kažką turi siekti, bet čia šitam reikalui aš žiauriai dėkingas savo žmonai. Čia jinai, vienintelė dėl ko, dėl jos viskas įvyko taip gerai. Nes jeigu jinai manęs nepalaikytų, tai čia būtų nieko neįvyktų. Būtų metęs kažką tokio. Būčiau metęs, būčiau pasidavęs, bet jinai buvo tas spyris į šikną, kada man reikėjo nuspręsti, nes aš po pusmečio tokio darbo, miegojimo po 3-4 valandas, žinai, per parą man jau jaunam pradėjo jau širdelė netaip stuksėti. Aš jaučiu kažkas blogai, kažkoks nuovargis, kažkas širdys ten biški, aritmija kažkokia atsiranda. Ir tada žmona man pasakė, ir aš dar, sakau, buvau toks taip, gal čia pradėti šitą, o čia darbo negali mestelės, liksi be darbo, žinai, o čia gal šitas nesueis su tatu. Ir man žmona tada buvo spyris į šikną, sako, rizikuok, sako, varom, pofik, sako, mes išgyvensim, žinai, ten kas. Plius pas mane kažkaip buvo galbūt irgi tas dalykas ramiau, kad gerai darbe sekėsi ir tipo vadovai, direktorius, aš 100% įsitikinęs, kad jeigu aš ten po mėnesio ateičiau atgal, sakytų, gerai, ateik atgal, grįžk, nes kažkaip pardavimai gerai sekėsi, tai komunikacija gera buvo, viskas, tai aš nusprendžiau, sakau, gerai, žmona taip palaiko, sakau, rizikuojam, viskas okei. Paėmiau mėnesį atostogų darbę. Lygiai tą patį aš padariau. Jo, mėnesį atostogų paėmiau
per tą mėnesį visą kaliau dirbtuvėse, ten kažką tai dariau ir užsakymus kažkokius man siuntė, nes esmė, va, to pardavimo nebuvo tokio bendrai, tatų sferoje nebuvo tokio, kad tu kažką turi parduoti, tu kažkur keli ir parduodi, čia pirmi buvo, o paskui prasidėjo tas tinklinis pardavimas. Čia mano pažįstamas nupirko, aš irgi noriu, čia tas pažįstamas per pažįstamą ir jie patys tau rašo ir tu tiesiog kuri kažkokius individualius užsakymus, kas žiauriai įdomu. Kiek iš viso to buvo iš pradžio sportinis azartas, sportinis interesas, kad tu tai turi padaryti, o ne galvojimas apie tai, kad čia tavo ateitis? Žiaurus stiprus. Jo, man buvo bendrais kūryboje, ne pinigose esmė. Kūryboje, sukur kažką gerą. Man buvo grinai meniškas reikalas, nes tu supranti, kad tu paėmė čia metalo gabalus, nes aš tai gamindavau, kai būdavo tie individualus užsakymai, aš iš visko gamindavau, kas ir buvo įdomu, kad tu gamini iš to, kas yra po ranka. Tu neužsakai kažkokiu ten spec detalių ar kažko, ne. Tu ten, pavyzdžiui, rėmą mašinėlės ten gamini iš kažkokių ten senų raktų, iš kažkokių centų, koinų, žinai, visos detalės ten varžtą, tu varžtą nusipirki, bet ir tai tie varžtai, tai būdavo, kad tu ten to varžto galvutę net formą specialiai pakeiti, kad jinai būtų originaliai, žinai. Tai ir viskas tas buvo įdomu. Atsiprašau, Uošvienės visus raktus supjoviau kolekciją. Jinai turėjo tų senovinių raktų, bet jie nenaudojami buvo, tiesiog jinai kolekcionavo, bet kažkaip jie pataikė pas mane ir viskas suėjo. Aš dabar atsimenu, yra pas Angį tavo mašinėlę. Didžiulė, tokia didžiulė balvanė. Revolveris, taip. Čia galima sakyti, jeigu prie šito ateinant reikalo, tai buvo vienas iš tokių originaliausių ir sunkiausių projektų. Giedrius užsakė tada iš Angės padaryti neeilinę tatuiravimo mašinėlę, tai yra revolverį visiškai, kad jinai dydis būtų revolveris. Jinai žalvario, jo. Angalį, kai dedi gripą, kad jis būtų kaip vamzdis, žinai, ir kad gaiduką paspaudus veiktų kaip pedalas, jinai įsijungtų, žinai. Tai buvo toks įdomus projektas, kur reikėjo pasukti galvą, kaip tai padaryti, kadangi žalvariniai formai, medinė buožė, tokia, žinai, rankena tipo, tai tą medinę rankeną dar atsimenu, kaip tik ten pas mus kaime Uošvienės vyšnia išdžiuvo, tai ją supjaustė ten Uošvis ir aš iš tos dar vyšnios ten tą rankeną pasidariau, jinai palakota raudona gavosi, tokia labai gražiai, faina. Tai viskas irgi buvo iš to, kas buvo po ranka. Paskui be abejo tos mašinėlės ten pasidarė sudėtingesnės, tu ten įdedi daugiau, pradedi kažką tai graviruoti, kažką ten daryti. Nu, tas augimas buvo. Gerai, o dabar grįžtam tada jau išėjai iš darbo, pasiėmė atostogų. Ir gavosi taip, kad aš padirbau tada tą mėnesį ir žiūriu, kad pas mane tų užsakymų padaugėjo. Ir aš pasiskaičiavau, kad maždaug pagal užsakymus aš galiu maždaug 2 mėnesius dabar dirbti tik tą darbą ir man užteks, nebereikės ten grįžti. Aš 2 mėnesiam aprūpintas ir tada žmona sako, viskas, nuspręsta mesk. Tai sakau, čia vienintelė jinai, kas didžiausia skiria man palaikymą, be jos tai čia gal sakau, būčiau toks, dar jaunas, žinai, abejingas toks. Kaip nekeisti lygiai tą patį istoriją, aš irgi, kai pirmą kartą jau studiją, prieš studiją pasiėmė mėnesį atostogų darbe, sausio mėnesį į metus į priekį ir sakau, einu pabandysiu studiją tą bandomąjį laikotarpį ir ką padirbau, ir atsirado klientų pakankamai, sakau, viskas jau nebegrįžtų, žinai, ir lygiai tą patį istoriją. Ir taip gavosi irgi. Dar mažas vaikas, visą kitą irgi, blemba, galvoju, vienintelis išlaikau šeimą irgi galvoju, blemba, čia, žinai, pizda, ką daryti, jeigu kas, ragas, žinai, babkių nėra, nieko nėra, pizdu rizikuojam, lygiai tas pats irgi, žinai, surizikavom, zaibys. Ir man labai kažkaip viskas gerai ir man gavosi, kad ten paėmiau, tada išėjau iš darbo ir tada tų orderių užsakymų dar daugiau ten išsivystė, tai buvo ten 3, 4, 5 mėnesių priekį dažniausiai. Šiaip aš darydavau neskubėdamas, kažkaip man vis patikdavo, kai meistrai atsiunčia kažkokį savo dizainą, nupaišytą kažką, tu kažką atkuri. Aš ten, jeigu pasižiūrėjus istoriją, ten tikrai yra daug unikalių tų mašinėlių. Kol prasidėjo kažkokie seriniai modeliai, tai aš ten gal apie 1500 buvau padaręs visiškai skirtingų. Visiškai skirtingų? O iš kur inspiracija? Tai bendrai, nežinau, netgi sakau, man būdavo taip, kad kartais
užsakymas toks, tipo, sukur kažką unikalaus, tai tu sėdi ir galvoji, kažką, tu ten turi ten vinis sudėjai, čia monetas sudėjai, kažkas sudėjai, kažkokį dizainą, aš nepaišydavau dizaino niekad, aš visada kažkaip iš akės darydavau. Vaikas dviratį išaugo, 3 mašinėlės išeis. Tai aš ir pradėjau, Viskas, žinok, kaip ir buvo, aš žiūrėjau visus daiktus aplinkui, kažkokius metalinius, kaip tipo, žmona jau, kaip čia panaudoti. Kur keptuvės dingo, žiūrėjau, išpjautas. Tai buvo, pavyzdžiui, iš šitų iš laikrodžių visokių, ten tie krumpliukai irgi viską naudojau įvairiai. Tai šiaip buvo įdomu, toks iššūkis kiekvieną kartą, naujas iššūkis ir, žiauriai įdomus. O teko nuvažiuoti kažkur į užsienį, pasižiūrėti kitų mašinėlių, arba kai pradėjai, ar kokia buvo tavo pirma kelionė, nuvažiuoti kažkur tai pamatyti, ar konvencija, tarkim, kažkokia, kaip atrodo tos kitos mašinėlės, pavyzdžiui, Mickey Sharps, viena garsiausių mašinėlių koilinių yra, tai vat, ar atsirado kažkoks tai atspirties taškas, nuo ko tu pradėjai semtis? Tai vat esmė ir gavosi, kad aš kai jau, nežinau, gal virš 10 daugiau buvau pagaminęs jau savo mašinėlių, pats kažkaip daėjęs iki tų dydžių, tada tik tais aš pirmą kažkieno kito gamintojo mašinėlę rankose laikiau, tada pasižiūrėjau, kaip kiti daro, nes visą tai aš prieš tai tik iš nuotraukų, aš žinojau, kad esmė, kad yra rytės koilai, pavyzdžiui, yra aukštis, tam tikras standartai, yra ten 25 mm mažesni, yra 32 mm tie klasikiniai aukšti koilai. Tai pagal jos remiantis, kai tu turi vieną išmatavimą, pavyzdžiui, mechanizme, tai tu gali matyti maždaug kokiu atstumu ir kokio dydžio kitos detalės yra. Tai pagal tai tiesiog iš nuotraukų supratai. Bet realiai ne. Mickey Sharps aš jau tuo mašinėliu galbūt čia jau Lietuvoje iš meistrų esu matęs, kas pirko mano mašinėlį ir sako, va, turiu seną, žiūrėk, Mickey Sharpsų kažkokią ar kažką tokio. Tai va tada tik tais čiupinėjęs. O konvencijos, neatsimenu, kuri ten buvo pirma, gal Gdanską važiavam, tada Sudanis, Tattoo studija kažkada. Vat, bijau sumelot. Buvo Gdanskas, paskui ten su Egidijum, su Edi Tattoo jau važiavomės į Berliną, tai jau čia daug vėliau buvo, kada jis jau savo darbą ant manęs pristatinėjo. Bet šiaip tos tokios ir nebuvo iš kitų gamintojų stiprios tokios įtakos kaip supratimo, kaip darytas mašinėlės, nes kažkaip daėjau kito, bet tas reikalas irgi yra, kaip ir Tattoo ir bet kuris kitas menas, tu su kiekvienu kartu kažką tai mokiniesi. Tu supranti kažką naujo, tu darai kažkokią savo išvadas ir po tam tikro laiko tu gauni savo stilių ir negali pasakyti, kad tas nemoka daryti, bet čia yra jo toks stilius, kaip pavyzdys. Jis taip daro. Ir jeigu, pavyzdžiui, meistram patinka, tai įrankiai be abejo, tai ten tos mašinėlės, jos ten buvo visada sunkiausias sureguliavimas. Nes tai yra, kaip sakau, muzikos instrumentas. Ir kai tai meistras sako, jinai turi čia stipriai kalti, greitai kalti, bet stipriai ir kaip suprast, bet turėti minkštumą. Va, ant galo dar. Stipriai, greitai, bet minkštai. Ir kaip tu čia suprasi, žinai. Tai va, reikėjo šito mokintis ilgai. Bet dar priklauso nuo kiekvieno meistrų. Vieniem reikia stipriai greitai, kitam reikia minkštai, kitam lėtai, kitam dar kažką. Taip, čia yra labai įvairiai. Tai vėl čia labai daug. Tai va, iki to, kada jau pradėjai leisti serijinės mašinėlės, kai buvai padaręs 1500 maždaug. Maždaug, taip. Jo. Tai kiek iš jų grįždavo atgal, kad ją sureguliuoti, patvarkyti, ar ten laidelis nusilankstė, ar kažkas nulūžo, kaip servisas atrodė to laiko? Šiaip iš tikrųjų, kadangi indukcinė mašinėlė, jinai yra, kaip pasakyti, tau yra toks amžinas dalykas, ten nėra realiai kam lūžti, nebent laidas ten pats lūžo, nusilankstė, bet ten perlėto ir veikia. Ta prasme, nėra kažkokių tokių, arba spiruoklė. Spiruoklė čia yra normalu, kadangi jinai būna perdega su laiku, bet būna taip, kad tiesiog jinai lūžta, kadangi realiai kiekvienas spiruoklinis plienas ir ta pati spiruoklė, jinai turi ciklų laiką. Tai pavyzdžiui, ten, kaip pavyzdys, 70 tūkstančių kartų. Jinai gali atlikti tą funkciją, po to sulūž. Aišku, kai tas spiruoklė kažkur tu pirštų vieną kartą per dieną paspaudė, o kai čia jinai 100 kartų per sekundę jau padaro tokį ciklą, tai tie 70 tūkstančių, ganėtinai greit ateina. Bet šiaip laikydavo, neturėjau realiai. Aš duodavau visom indukciniam savo mašinėlėm, tai yra gyvenimo garantija, tai yra lifetime warranty, bet yra
aišku, ne viskam. Tai yra besidėjančios detalės, kaip varžtas, kuris ten dėvisi, ir spiruoklė, kuri dėvisi, ir lūžta, tam nėra taikoma. Bet šiaip pagal garantę neturėjau nei vieno indukcijos. Ir nieks su kompleinu nieks nebuvo atėjęs per ne visą laiką, nieks iš parduotų, kad man nepatiko, kažkas blogai ir buvo. Galbūt, žinok, tai tu dabar pasakoji, galbūt kažkas buvo. Galbūt netgi kažkas buvo. Man atrodo, kažkokią ekskluzyvinę aš mašinėlę esu daręs su vienu koilu ir ten kažkas pabandė, nepatiko ir grąžino man ją. Ir tipo, man kažkas nepatinka, bet aš ją tada ir, man atrodo, ir pasilikau pas save kaip kolekcijai. Ir daugiau tiesiog tokių eksperimentų nedariau, nes realiai, fizika yra tokia, kad kažkas neatsimenu. Ant sienos ir užbraukta, hujovai. Ne, bet modelis variantas, hujovai. Supranti, kad magnetas, elektromagnetas turi U formos būti. Tai yra dėl to yra dvi rytės ir yra tarp jų freimas. Jeigu yra viena rytė, tu turi gauti tą U formą per freimą, per kitas vietas. Čia mokinės. Vat man atrodo buvo kažkoks. Dėl sureguliavimo tai be abejo, meistrai dažnai būdavo, kad ten kažką išreguliuoja, nežinodami ir būdavo, kad ten atsiunčia, pareguliuok kaip buvo, kaip ten buvo prieš tai. Kažkas buvo tokio. Būtų labai juokinga, kaip sakai, gyvenimo garantiją duodi ir kad dabar atsiųstų kažkas iš 2000-ųjų mašinėlę, tau sakytų, blemba seniai, žinok, nepaėjo. Tėvukas tatuiravo numerį, nebereikia, man nebereikia. Bet esmė, matai, kame problema būtų, jų problema, kame būtų. Esmė tame, kad tatuiravimo mašinėlė bendrai, aš kaip asmeniškai sakau, tai nėra gražinimo objektas. Tai yra toks dalykas, prie kurio tu prisilieti, jinai padirbo, gal tu aptiršiai krauju ar kažką ir aš negaliu jos priimti atgal, kadangi nėra tam dalykui garantijos. Garantija yra pagrindė gedimams. Jeigu sugedo, sulūžo, neveikia, taip, atsiųstų dabar jokių problemų, bet aš galiu garantuoti, kad jeigu mašinėlė nuo 2000-ųjų tikrai jinai būtų fiziškai pažeista ir, garantija, čia, nebent nuo gulėjimo kažkas, bet abejoju. Pas mane pirmos indukcinės, kurios buvo, tai iki šiol gali dulkės tik nupūsti, įjungi ir jos veiks. Iš plūgo ištekinta. Be abejo, sureguliuoti, turi kažką pereguliuoti, ten aprūdijo kažkas kontaktai, bet jos veiks bet kuriuo atveju. Čia tau ne varikliukas, kuris, tiesiog netgi nuo dulkių gali pareiti. O tu iš tų 1500 skirtingų mašinėlių, ar yra kažkokia tavo įsimintina, kurią norėtum atgauti? Bet, pavyzdžiui, išsiunti kažkur į užsienį, Ameriką, Australiją ar kažkur, arba tą pačią, kur buvo Australas, kur pačią pirmą užsienietis nupirko mašinėlę. Ar norėtum tai atgauti ir turėti savo kolekcijai? Ar tu sentimentalus esi žmogus? Aš, ta prasme, toj vietoj niekad taip negalvojau. Aš kažkaip kūriau ir kažkaip man buvo gan lengva paleisti, perduoti, nes tu su tą mintim ir kūrei, kad kažkas kitas, kažkam kitam džiaugsmą teiks, kad jeigu taip pradėt, aišku, jeigu aš ten tapčiau kažkokio kolekcionierium, aš galbūt ieškočiau kažkokių senų savo mašinėlių, kažko išpirkti, bet nėra pas mane tokio pointo, žinai, kad kur man ant sienos pasikabinti ir girtis ten prieš visus, kad žiūrėk, čia aš išpirkau. Aš neskaitau save kažkokiu tokiu ten, tokiam lygiai, kad aš galėčiau ten vos ne muziejų savo atidaryti ir eitų žmonės žiūrėti. Blemba, aš pažiūrėčiau iš kitos perspektyvos, nes lietuviškų tatuiruočių gamintojas. Tu pradėjai ne nuo kitų... Pabaltijos gali sakyti, Pabaltijos, man atrodo, nėra visiškai. Pabaltijos. Ir supranti, kaip tu sakai, pats viską darei, bandydamas, eksperimentuodamas ne pagal brėžinius, tu informacijos negavai, brėžinių negavai, nieks nulykinta nebuvo. Tau reikėjo pačiam sugalvoti. Nesvarbu, kad tos mašinėlės jau kažkur buvo, bet tu čia, kaip ir tu sukūrei, žinai, Taip. Tai čia toks... Bet čia yra toks dalykas, aš matau sentimentų. Aš matai, taip neprisiriždavau. Aš labai mylėjau kiekvieną mašinėlę, kurią kūriau, nes, tu prasme, čia yra, jeigu taip kalbant, čia kaip vaikas, kūrinys tavo gyvenime, vis tiek tu kažką... Man visada buvo tiesiog psichologiškai smagu, kadangi tu paėmė, kaip aš ir sakiau anksčiau, kažkokios metalo gabalus, ten tą vielą ir taip toliau. Ir galų gale, kai viskas tai yra vienam mažam mazge, tu ten du laidus įjungi ir jinai atgyja, gyva, juda, pati juda, tu nieko nedarai, jinai pati juda. Bet tas buvo labai smagu, kad tu, atrodo, tokia, gyvybę tai mašinėliai duodi. Sukuri iš kažko, kas galėjo gulėtas metalo gabalas, niekam reikalingas, o jisai tiesiog dabar atliks funkciją kažkokią. 1500 Frankensteinų. Taip, panašiai. Taip. Gerai, o tai kaip tada nuo tų pirmųjų mašinėlių
Kaip atrodė maitinimo blokas? Irgi norėjau. Iš kur atėjo mintis maitinimo bloką pradėti gaminti? Tai va, maitinimo bloką pirmą aš Eikono nupirkau, kai tik pradėjau jau gaminti normaliai. Eikono? Jo, bet prieš tai, kai iki tos maistinės gamybos, kai pradėjote 2000-ieji, kaip tu paduodavai iš ko? Tai aš turėjau tėvą, seną laboratorinį tokį maitinimo bloką. 12 voltų tokia, ne? Man atrodo ir daugiau, jisai didelis, toks metalinis. Gal eina, sukinėjęs, ne? Jo, bet sukinėjęs nerankina, net nebuvo, ten su atsuktuvu tokį reikėjo reguliatorių dar sukti. Tai tėvas, kadangi sakiau, turėjo, su elektronika dirbo, jis turėjo tos laboratorinius, jis ten kažką matodavosi, kažką ten paduodavo. Tai aš tokį turėjau pirmą, bet aišku, jis nebuvo toks stabilus. Bet man užteko. Po to, kai pradėjau gaminti, tada jau kada man reikėjo, jau pradėjau mąstyti, kad reikia sureguliuoti ir taip toliau. Vienintelis blokas turėjo Eikonas, kuris skaičiavo hercus, tai yra mašinėlės greitį galėjo parodyti. Jo, pastatomas su tokiu displėjim, kad aš galėjau matyti greitį, hercus, kad kiek ten sureguliuoti reikia duty ciklą ir FT, viską aš ten galėjau matyti. FT tai, prašokimas kontakto, ta prasme. Tai aš tada jį nupirkau. Irgi kažkaip pačioj pradžioj iš ten vos ne iš paskutinių pinigų, ar aš skolinuus iš kažkur, neatsimenu, dabar bijau sumelot. Tai nupirkau tą Eikoną, buvo pirma investicija į darbą. Eikonas ir elektrinis atsuktuvas, kad gręžti skylės freimuose. Tie du daiktai, kuriuos nupirkau, o šiaip aš įrankių beveik neturėjau. Nes Eikonas jisai turi savo tą įdomią galvutę, ten ne kryžminis kažkoks, ar ten užklijuota apskritai buvo, kaip Eikonas, jis neįsirdydavo paprastai. Kas? Eikonas. Tai blokelis maitinimo. Taip. Jis neįsirdydavo paprastai, ar ne? Ne, tai aš jo ir neardžiau. Man jisai buvo reikalingas darbui. Aš su juo reguliavau mašinėlės. Jis man buvo reikalingas, kad jis nuskaito parametrus, nes aš su paprastu multimetru negalėjau nuskaityti tokių parametrų. Vėliau, be abejo, kadangi žiūriu, kad tų blokelių nėra ir kylo mintys man. Bet ten čia irgi gyvenimo sutapimas. Čia taip turi sutapti vienu metu ir vienoj vietoj, kaip sakau. Mano tėvas dirbo elektrikų jau po to automobilio servise čia Vilniuje ir aš kažkaip atvažiavau pas jį, atsimenu ir su tokia mintim, kad tėti, tu ten kaip elektrikas galėtum man maitinimo blokelį padaryti. Tiesiog schemą padaryti, aš ten korpusą padarysiu ir kažkokius leisiu, pavyzdžiui, maitinimo šaltinius. Ten šiaip maitinimo šaltinis, tai realiai tatuiravimo, indukciniai mašinėliai, šiaip jie galingi reikalingi buvo, ten iki 5 amperų, tai yra labai stiprus, nes ten didelės apkrovos vaikščiojo, tai tėvas sako, ne, aš ne tiek, kad sukurti kažkokią elektroniką nuo nulio, aš galiu suremontuoti, aš negaliu tau padaryti kažkokią blokelę. Ir tuo metu pas jį bokse kabėjo automobilis ir to automobilio ten savininkas vaikšto, sako, aš gal galiu. Ir, mano mintys kilo ten ir jis pasakė, ir, žodžiu, tas žmogus, su kuriuo mes suėjom, ir jisai sukūrė visą elektroniką mano vienam blokeliam visiems ir dabar Cyber. Tai yra Penoj wireless šitai mašinėlį jis sukūrė. Tai va taip suėjo keliai. Jisai yra toks crazy elektronšikas, kuris ten visigi mūsų blokelio, visi softai parašyti nuo nulių pačių. Niekur jokio softo nepasimi, visas softas parašytas. Mes išrinkinėjom displėjus, parinkinėjom mygtukus, parinkinėjom korpusus, visus komponentus parinkinėjom. Jisai be abejo, kadangi jisai elektronšikas labai stiprus, tai jisai kūrė jau iš to, bet mano pirma bazė buvo, man atrodo, gal 2000 litų aš jam daviau, kad jisai įsigytų komponentų kažkokiu ir padarė kažkokius pirminius bandominius blokelius. Ir paskui šiaip labai gerai, su blokeliais ganėtinai gerai. Turėjau gal kokius 3 metus. Jo, nes mes padarėm galingiausią tuo metu bloką, ko realiai reikėjo indukciniam mašinėliam ir visą pasaulinę tą rinką, daug kas iš užsienio tiesiog pirko, nes jie ten gaminosi žiauriai stipriais mašinėlės, jos ten skambėjo kaip nesureguliuotas, bet amperų rijo, tai ten reikalavo tie Eikonai ir visi kiti tiesiog išsijunginėdavo blokeliai nuo perkrovos. Tai mes darėm specialiai ir ten 7, maksimum, tai yra, kaip pasakyti, pavyzdžiui, yra pastovi apkrova, pavyzdžiui, ten iki 3 amperų, bet yra tam tikra šokinėjimo, bet kaip paleidimo metu mašinėlė ten užsieniečių ten iki 7 amperų reikalavo, kad pasileisti. Tipo boosteris, ne? Jo, tai mūsų blokelės galėjo tiek išduoti, impulsą tokį, jo.
Tai iš principo va, tas patiko, kad ten veikia ir kažkaip visai gerai ėjo. Tai sakau, su blokeliais buvo toks didžiulis sutapimas, kad aš su tą mintim atėjau į tą vietą tuo laiku ir tuo laiku buvo tas žmogus, su kuriuo suėjo keliai ir mes iki špėtų. Tačiau korto sukrito gerai. Bet vis tiek nebūtum to paleidęs, vis tiek jeigu jau pasisėjai tą sieklą, būtum ieškojęs žmogaus, ar ne? Galbūt, bet aš nemaniau, galbūt ir būčiau nuleidęs rankas, nes aš neturėjau aplinkų jokių elektronščikų, tėvas buvo vienintelis toks, kurio paklausiau. Bet kažkaip sakau, taip suėjom, kad džiauriai pasisekė ir bendrai man gyvenime kažkaip viskas gerai sekasi, sueina. Čia kortas sukrenta gerai. Geriems žmonėms visada sekasi. Užsidirbai, neseka, o užsidirbai meilę šeimai ir visą kitą. Tai, žinai, jo, čia kai sako... Tai esmė, be abejo. O, čia sako, talentas, ne talentas, čia daug darbo įdėta tiesiog. Žinai. Bet ir sakau, kai gyvenime irgi tu turi turėti, kaip sakau, tą antrą pusę, tą, pavyzdžiui, šeimą, žmoną ar ten vyrą, jeigu moterim, tai kad sutaptų jūsų požiūriai, sutaptų supratimai ir taip toliau, tada tu daug galingesnis. Palaikymas turi būti. Visuose sferose tu gali keliauti, jeigu tu turi palaikymą iš šeimos, didžiulį. Tai, ta prasme, tu daug galingesnis, tu daug ką gali nuveikti ir tau pačiam asmeniškai tu jau savim daugiau pasitikė, kadangi tavim pasitikė ir kiti žmonės, tavo artimieji. Tai va to aš linkiu visiems, iš tikrųjų, žiauriai geras tas dalykas ir jausmas, kai aš tą suprantu, iki šiol. Fantastika. O grįžtant tada prie pradėjų gaminti serijinės tatuiruočių mašinėlės. Kaip tai atrodė, kaip atrodė tos dirbtuvės, kaip atrodė freimai, remeliai mašinėlių, kad jie būtų visi vienodi. Kas čia per procesas buvo? Dabar mes irgi kelsim, parodysim, aišku, žiūrovom ten video iš tavo kanalo, bet papasakok irgi, kaip tai ta gamyba, kad viskas būtų vienoda. Jo, šiaip nebuvo taip, kad viskas vienoda, aš sugalvojau, kad reikia pradėti kurti tam tikras serijas, kadangi grįžtant atgal prie distributorių, tai yra parduotuvių, nuo to ir prasidėjo galbūt tokių serijinių modeliukų gamyba. Pavyzdžiui, kai jau Fabio subrendo, aš sulaukiau, kol jis subręs ir suprato jis tada, kad, čia toj pradžioj suprato, kad kiniška produkcija, ten po 100 eurų pirkdamas mašinėlę, tu ją, ta prasme, meistram to nereikia, tai litų tai yra, ne eurų. Jis tada subrendo ir mes su juo jau susikalbėjom, kad vis dėlto yra handmaidinis mašinėlės, rankų gamyba ir jos vertė yra kitokia. Ir aš jam pasiūliau, be abejo, kainą, jinai daug buvo didesnė negu 100 litų, bet jisai jau galėjo perparduoti už tai užsidirbti ir tai prasideda, kaip normalu, tu bet kurioje parduotuvėje ar distributorius, kuris nors, jisai visada turi gauti savo maržą, kad jisai būtų susidomėjęs ar pardavinėti ir nešti tam tikras garantijas ar bendrauti su žmonėm toliau, jeigu jis ten kreipia pas tave dėl garantijų. Dėl to ir atsirado po to kažkokie seriniai modeliukai, nes distributoriai užsako ten būna 10, pavyzdžiui, reikia mašinėlių. Ir 10 skirtingų negaminsi, pradedi gaminti kažkokias serikės mažas, ten, pavyzdžiui, po 30, po 50 vienetų. Tai tos serijos iš tikrųjų tu optimizuoji, aš optimizavau tam tikras mašinėlių dalis, tai yra pačia, pavyzdžiui, tam tikra. Ten laps, man atrodo, buvo kelios, ne pirmas. Ir šoninė senelė, pavyzdžiui, su dizainu, tai irgi mano pažįstamas turėjo, dabar nežinau, įmonę su lazeriu pjausto, tai aš pas juos užsakinėjau, lazeriu man išpjaudinėjo tas šoninės senelės, kurias aš jau paskui litavau, vyrinau ten prie to pagrindo ir taip prasidėjo tam tikros, sakau, serijinės mašinėlės. Tai šiaip tas dalykas yra gerai, bet nebuvo, kad visiškai ant serijos perėjo. Yra serijiniai modeliukai ir yra vis tiek tie vienkartiniai, kaip vienetiniai, sakau, ne vienkartiniai, vienetiniai, kurie custom orderiai. Taip ir vyko visą laiką. Paskui, aišku, ta industrija be abejo prasidėjo, nežinau, tas pakeitimas į tų rotorinių mašinėlių su varikliukais. Atsirado rotoriukai. Tai klaus gal tu. Tai va ir tas, kaip teko prisitaikyti ir pareidinėti tada jau nuo šitų koilų, aš koilais vadinsiu, man taip lengviau, užmiršau tą žodį. Indukcinės mašinėlės. Kaip vyko tas prisitaikymas ir evoliucija šitą? Kai jau supratai, kad visi jau perėna realiai ant penų ir ta prasme... Ne penų, tai ne penų. Prasidėjo nuo pradžių nuo rotorinių, po to penai ir taip toliau. Taip, kadangi aš jau pastebėjau, rinkoje auga tas poreikis, visi rotorinių mašinėlių, tylių nori, nevibruojančių ir taip toliau, kadangi ten
ten daug meistrų pradėjo skūstis, ten sąnarių skausmais ir taip toliau. Tai be abejo, tu nori, turi prisitaikyti. Tai aš pradėjau kažkaip, tai pirmos mano rotorinės mašinėlės buvo visiškas kastomas, visiškas ten iš vamzdžių padaryti rėmai, jeigu matysi ten tokie Frankensteiniai, tai ten, žiaurus. O variklius kokius naudoja? Variklius aš Maxon pirkau tada. Aš supratau, kad variklius reikia pirkti tikrai geros kokybės, tai yra Maxon, tai yra šveicariški varikliukai. Čia kur Dragonfly, man atrodo, ar ne? Jo, bet jie skirtingus turėjo modelius. Tu ten pasirinki modelį pagal galingumą, dydį ir taip toliau, tų varikliukų ir užsakai. Aš atsimenu, kad žiauriai brangus man tada buvo. Pats varikliukas ten kainavo apie 100 eurų, dabar jeigu kalbant, tada ten keli šimtai litų dar buvo. Tai buvo stipriai brangus ir stipriai užkelinti, kaip pasakyti, savo savikainą ir plus tu turi už tą varikliuką nešti garantiją prieš klientą. Supranti, kad aš dėl to ir galvoju, reikia pirkti tik tais labai gero gamintojo varikliukus, kad jie tau negestų. Negrįžtų atgal. Nes tu bankrutuosi tiesiog keisdamas varikliukus. Eksperimentuoti su pigiais. Ne, iš tikrųjų aš su pigiais niekad nebandžiau eksperimentuoti. Po to su patirtim man siūlė, kiniečiai parašė, sako, mes galim analogą Faulhaberio padaryti. Faulhaberį aš paskui jau visi mano rotoriukai su Faulhaber varikliukais dabar. Tai galim analogą padaryti Faulhaberio, aš su jais kažkiek ten pabendrau, sakau, man reikia, kad ten būtų guoliai dėti ir taip toliau, neįvorės. Tai jie atsiuntė analogą atseit, aš jį porą varikliukų nusipirkau ten pas juos, jie atsiuntė, įjungiau, pasitikrinau, sakau, nei galingumo, nei niekas netitinka jokie parametrai, nei sukėjo momentas, numečiau jie taip ir gulį ir aš negrįžau prie to klausimo. Tai toj vietoje aš iškart sakau, netaupiau, aš rinkausi tik žinomo gamintojo. Tai buvo pradžio Maxonas pirmi, o paskui Maxonas neturėjo tiesiog mažesnių išmatavimo varikliukų. Jeigu galingumas tam tikras reikalingas buvo, reikėjo didelius imti, aš norėjau mažesnių, tai po truputį perėjau prie Faulhaberio. Tai kažkaip su jais. Bet šiaip tas perėjimas, ganėtinai ilgas buvo. Aš pirmus rotorinės mašinėlės pagaminau, man atrodo, ir metus laiko negaminau visiškai rotorinių, vėl toliau indukcinės. Bet paskui po truputį kažkaip juos, dabar tiksliai net ir neprisiminsiu, kaip tas savaime kažkaip viskas susidėlioja. Čia pradėjo daugiau klausti rotorinių ir ta prasme pabičiai. Jo, mano pirmoji mašinėlė, kurią pirkau, tai buvo Vonas. Fantastiška. Aš turėjau Voną irgi, bet pirma mašinėlė tavo, tai pas mane net iškalta ant krūtinės. Fantastiška mašinėlė. Pas mane irgi iškalta mašinėlė, bet yra indukcinė. Oi, geras. Indukcinė. Tai mano indukcinė čia ta, kurią aš Egijui dariau. Kastuminė, tai yra biomechanikos stilium, kur aš graviravau. Tai ten tokie crazy projektai, Egis dizainą nupaišė biomechanikos su kaukolė, kur laikiklis, viskas, kaukolė iš žalvario dariau, su graveriu, su drėmeliu, 2 savaitės, ten drožį, žinai, kad visą tą formą išgauti, tai ten buvo tokie sudėtingi projektai. Jo, bet įdomus. Taip, ir dabar perėjant gravelę. Jo, pas tave buvo labai gražių mašinėlių, custom išgraviruotų. Čia kas buvo? Čia buvo pirmas noras paeksperimentuoti, ar buvo užsakymas toks, ar kaip tu sugalvojai darytas custom mašinėlės ir kiek tai laiko užtrukdavo, nes ten, pavyzdžiui, būdavo skirtingai, būdavo kur tik vienas šonas, arba ten visa mašinėlė išgraviruota. Kaip tai atėjo tau? Pats graviravimas man bendrai, kai pradėjau dirbti su tais metalais, man bendrai jis labai patiko. Aš kažkaip domėtis pradėjau to graviravimo, bet neturėjau įrankių. Įrankiai šiaip yra labai brangus graviravimo. Ta klasikinė graviravimą, kai būna scroll work, kai daro, kur išpjauna blizgės tas linijas, jas pjauna ne su elektriniais įrankiais, be frezų, be nieko. Tu su drėmeliu taip nepadarysi niekad gyvenime. Pjauna, tai yra specialus angalis, jis yra iš specialaus, neatsimenu kaip ten lydinys, ten kažkoks, bijau sumeluoti, labai kietas lydinys metalo, kuris specialiai užaštrina ir tu tiesiog jį įsmeigi į metalą ir stumytą ploną liniją. Tu turi ją išstumti, tada jinai gaunasi blizgi. Tai aš kažkaip pradėjau irgi po truputį domėtis tuo amato, žiūrėti video, prasisinčiau ten pamokas, nusipirkau kažkur, tiesiog, kad video žiūrėt, matyt. Ir pradėjau to domėtis, čia kaip menas. Ir galvoju, aš turiu tas mašinėlės, tai reikia jas graviruoti. Ir pradėjau eksperimentuoti kažkaip po truputį su jom. O dabar galiu jums parodyti pačią mano brangiausią mašinėlę. Vertingiausią, jeigu pradėjome apie graviravimą kalbėti, kurią aš padariau
šiaip eksperimentui savo, be abejo, galiu iškart pasakyti, jinai yra labai sunki, jinai nėra galbūt, jinai yra dirbanti, pilnai gali dirbti, bet jinai yra specialiai sunki, kad turėtų tą savo įvaizdį. Tai šitas dalykas galėtų būti labai toks kolekcinis. Tai čia pirma, net išgraviruotas yra viršelis, čia dėžutė. Dėžutės, jo. Čia yra, aš kastom irgi dėžutę pasidariau jai. Bet čia buvo tas kūrinys, kuriam aš skiriau daugiausiai laiko ir energijos. Tai va, žiūrėk, iš graviravimo pusės. Čia yra visiškai auksų dengta visa mašinėlė ir gali pasižiūrėti graviravimo detalės metalo. Iš dviejų pusių. Wow. Tu turi pagauti taip šviesą, kad šešėlis krystų, nes, pavyzdžiui, čia yra graviravimas, tas graviravimo būdas yra taip, kad tu išpjauni į gilį tai, kas bus juoda. Sukuri šešėlį atvirkščiai. Tu turi, ta prasme, negatyvą tu turi. Ir tie visos plonos linijkas padarytos tam, kad sukurti šešėlį. Bet gerai, ir čia yra graviruota ranka? Taip, čia viskas yra. Aš matau, kad eina langeliais, va taip eina ir taip eina. Tai čia yra scroll worko šešėlių technika, darosi jinai iš labai plonų linijų. Jeigu tu iš toliau patrauksi, tu atrodys kaip šešėlis, tiesiog tekstūrinis. Taip. Tai realiai galiu realiai pasakyti, viena pusė šitos mašinėlės graviravimo, čia yra veidrodinės graviravimas ir čia vienodas. Taip. Tik veidrodinis. Viena pusė man užtruko 60 valandų su mikroskopu. Tai yra graviravimas vienos pusės. Kada jau turėjau įgūdžių tam. Tai viso šitai mašinėliai skiriau graviravimo tik tais darbam apie 120 valandų su mikroskopu. Tu sėdi su mikroskopu, čia yra tokie besisukantis spaustuvai ir tu tą liniją, kai įsmeigi, suki spaustuvus ir stumi tą liniją. Problema didžiausia tame, kad kai tu stumi tą liniją metalę, labai lengva tiesiog nušokti. Ir tavo angelis, jeigu nušoka, jis per visą piešinį tau jis suvaro visą graviravimą. Tai realiai verties aš negaliu net numatyti šitai mašinėliai dabar, nes aš skyriau, žiauriai daug laiko ir čia yra meno kūrinys. Jinai nėra, kad visa auksinė, bet jinai yra paauksuota visa. Čia yra apie 4 mikronus aukso uždėta bendrai ant viso korpuso. Čia yra neįkainojama mašinėlė. Taip, kaip tu įkainotum savo, pavyzdžiui, tatų darbą, kurį tu darei ten, apie 150 valandų, jeigu kartu su visom detalėm gamyba, surinkimu ir taip toliau. Kaip tu įkainotum tokį darbą. Ar buvo pajungta darbui? Taip, jinai darbę netatuiravo. Ta prasme, jinai veikia pilnai, jeigu įjungsi gripą, įdėsi, jinai pilnai veikianti. Ten yra ir varikliukas, viskas, čia yra kaip One'as padaryta, tik tais kito dizaino. Forma biškito. Jo, jinai storesnė. Bet man, žinok, svoris labai patinka. Man mašinėlės svoris biški gerai, nes ranka atrodo biški spaudžia. Čia aš kadangi specialiai norėjau, kad jinai turėtų svorių dėl tų auksinių detalių šonuose, kad tu jaustum realiai, kad jinai sveria. Tai čia yra, sakyčiau, sudėtingiausias mano projektas, kurį aš dariau ir kuriam skiriau žiauriai daug laiko. Tai va, tai ir sakau. Čia žiūrovai, galiu pasakyti. Čia žiūrovai yra Lithuanian Irons korporacijos gralis. Čia yra simbolis. Čia gal net sakyčiau ne Lithuanian Irons, o labiau kaip mano asmeninė jau mašinėlė, kaip Lithuanian Irons įkūrėjo, bet esmė yra... Wow, fantastika. Tai va, dėl to ir atvedžiau parodyt, kas liečia graviravimą. Labai ačiū, kad gavom ją paliesti, labai faina, labai gera. Daugiau progos gal nebent nuspręsit kada nors nupirkti. Duodu 2 štukus. Ne, šiaip aš to nežinau, jeigu vertint... 2 štukas yra laus pastatą. Ir parūkom. Ir parūkom. Čia aš sakau, už 2000 aš geriau paliksiu anūkam prisiminimui. Gerai, vis tiek, viskas turi kainą. Kaip dabar tau atrodo, kiek tai galėtų kainuoti? Vertinant, nežinau. Aišku, kaip žiūrint, kas vertina mane, nevertina mano darbą ir taip toliau. Aš asmeniškai sakau, gal už kokius 8-7 parduočiau tūkstančius. Metams kladkė. Tai va tiek galbūt. Tiesiog ir tai norėtųsi, kad būtų, patektų į normalias rankas. Ne bet kur, žinai. Jo, ta prasme, man gaila, kai tu žinai, kad čia yra tikrai tavo tas kūrinys,
kuris kažkur... Ir kažkas nevertins, žinai, atibelint. Be abejo, ten galbūt aukcionai paskelbtum, kažką žaistum. Ne, bet, ta prasme, nenori žaisti, bet esmė, sakau, už tokius pinigus galbūt dabar, taip, pamastyčiau, parduočiau tikrai, bet tikrai ne bet kažkam iš gatvės. Wow, čia šitą mašinėlę tikrai yra kažkas tokio. Tikrai yra kažkas tokio, man labai patinka. O, sveika, Žydrūnai. O, labukas, Donatai. Kaip tik norėjau paklausti, o kur tu perki priemonės tatuiravimo Lietuvoje? Donatai, mano mielas kolegė, draugė mano, bendražygė. Ar teko kada nors girdėti apie beautygroup.lt? Beautygroup.lt? Neteko, papasakok plačiau. Tai Beauty Group LT siūlo aukščiausios kokybės tatuiravimo įrangą. Jie taipogi turi tatuiravimo mašinėlių, turi garsių gamintojų adatų ir visą kitą, ko reikia tatuiravimui. Ar žinai tai? Dabar jau žinau ir būtinai užsuksiu ir pasinaudosiu jų paslaugomis. Jie turi garsiausius prekių ženklus, turi visą įrangą, kaip ir minėjau, būtiniausia, ir pas juos kainos tikrai yra konkurencingas. Tai tikrai rekomenduoju užsukti į Beauty Group LT. Pas juos yra tikrai greitas pristatymas nuo durų iki durų. Volt Foodas neatveža taip arti, kaip atveža jie. Labai ačiū. Labai prašom, mielas kolega. Labai prašom. Dar biškai pakankinsiu apie mašinėlės. Aš žinau, gal tu čia jau pripasakys draugam, bet mums tiek įdomu, klausytojams įdomu. Tai su rotarinėm mašinėlėm jau viskas kaip ir aišku. Pradėjo jas gaminti, jos važiavo, žmonės pirko, tikrai labai geri atsiliepimai. LI mašinėlė kažkokia buvo, jeigu neklystu. Labai populiari, labai kažkaip ir dabar, man atrodo, dirba gal Šniokas su tą mašinėlę, žodžio, ant laido. Dar yra, kas neiškeičia tų laidinių mašinėlių, dar kažkas lieka ištikimas, taip pat kaip kažkur dar kažkas yra ištikimas ir tom koiliniam mašinėliam. Prasidėjo penų era. Penas dar penas, bet prasidėjo belaidės mašinėlės. Kaip šitas perversmas vyko pas tave dar? Šiaip sunkiai, iš tikrųjų, belaidė mašinėlė, įsivaizduok dabar maitinimo šaltinis, kuris ten maitino, jie ganėtinai dideli. Ir tu turi ant tiek sumažinti visą elektroniką, įdėti visą tą į mašinėlę į vidų, kadangi jinai neturėtų būti didelė. Tai visiškai kita technologija. Tai yra labai sudėtinga kūryba, be abejo, su to kolega, kur minėjau, kur su elektronika užsiiminėjo, man atrodo, mums 2,5 ar 3 metai buvo kūryba, tik tais tos elektronikos, kuri patemptų ir galėtų duoti tiek, kiek reikia, kad mašinėlė dirbtų. Nes realiai tu power supply maitinimo bloką turi jų padaryti tokio dydžio, kur prieš tai buvo Venomas tokio dydžio pastatomas. Dar su blokeliu. Taip, viskas, o čia... Be abejo, aš, pavyzdžiui, toj vietoje sakau, kad asmeniškai aš kaip gamintojas, aš, pavyzdžiui, kaip įrankių naudotojas, aš perku įrankius ir pirkdavau ir taip toliau. Be abejo, komfortas yra dirbti su baterija, kadangi tu be laido tada ir taip toliau, bet pagrinde visi mano įrankiai su laidu. Nes aš žinau, kad vis tiek man tie galingi, pastovus tie įrankiai, pavyzdžiui, paėmus tą pačią bulgarkę. Tai yra, be abejo, yra atsuktuvas toks dalykas, su kuriuo tu gali ten sukinėti, bet, pavyzdžiui, bulgarkę, kuri ten reikalauja daug apkrovos, reikia, ta prasme, ir varikliukas daug ryja. Tai aš nupirkęs, turiu pas mane visos laidinės, bet kažkaip atsirado čia su akumuliatoriais, nupirkau, įdedi tą akumuliatorių, galvoju, kaip faina, eisiu valentas šlifuoti, čia tvorą statau per COVID-ą, kaip tik stačiau, galvoju, su tą be laido toj, kai pašlifuosiu čia lentas, 2 lentos, akumas nusprogo, viskas, nebe laiko. Atgal grįžau per laidinę jungiau ir visą dieną ištisai variau ten su dideliu galingumu. Be abejo, toj vietoj. Aišku, dabar yra kitokia biški era. Mes turim suprasti vieną dalyką, kad ir adatos pasikeitė. Dabar kartridžų era prasidėjo. Kai yra kartridžas, visai kita adata. Adatos tapo daug aštresnės. Daug kokybiškiau adatos yra sulitotos, sudėtos. Tai yra pigmentų kokybė išaugo stipriai. Tai iš principo realiai ir nereikia to didelio galingumo mašinėliai, kad jinai įneštų tą pigmentą pakankamai gerai ir tvarkingai. Dėl to aišku, aukojamas ir yra tas dalykas. Be abejo, tu sumažini kažkiek varikliuko galingumą, atitinkamai, nes jis yra daug mažesnis, jis negali būti toks galingas. Jis atitinkamai yra mažesnio galingumo, tai yra ta elektronika
irgi tada šiek tiek mažiau galingumo turi negu tas power supply'us ir visą tą kartu sudėjus su dabartiniam adatom, pigmentais ir visom dabartiniam galimybėm, be abejo, tu gauni pakankamai gerą tą rezultatą, kurio tikrai pilnai užtenka. Bet vis tiek tuos mašinėlės, kaip sakyt, belaidės ir taip toliau, tai yra labiau skirta jums, realistikai, aš sakyčiau taip, realistinė pusė ir taip toliau. Tai yra tikras undergroundas, traditionalas, tas vis tiek jis lygs, kaip bebūtų su laidais, su koilais, nes realiai nei viena baterija negali, kol kas fiziškai nėra tokių baterijų, kuri galėtų užmaitinti koilą ir laikyti tą, pavyzdžiui, ten dirbti kokias 3, 4, 5 valandas, kad tas koilas būtų pakankamai galingas kaip anksčiau. Tiesiog nėra tokių dar technologijų pas mus. Galbūt ateityje bus, aš nežinau, čia viskas auga labai sparčiai. Bet šiuo metu vis tiek tas tradicinė rinka lygs su galingom mašinėlėm su laidais, nes realiai baterijos tiek nepatempia. Ir su baterijom naudojamų mašinėlių varikliukai jie šiek tiek yra minkštesni, silpnesni, bet todėl tinka, pavyzdžiui, tiem, kas dirba labai su smulkiom linijom, gali ir storą liniją daryti, bet tai yra jau daug lėčiau gaunasi padaryti, negu padaryti, pavyzdžiui, su koilu. Ne tiek švariai gal, ta prasme. Bendrai, aš sakyčiau, teisingas požiūris ir buvo, jeigu liečiant tatu, kas liečia tatuiravimą, teisingas visada buvo požiūris, kad liniją reikia daryti su koilu. Ir daug meistrų nesupranta bendrai to momento, kaip įkala dažą koilas ir kaip įstumia dažą rotorius. Aš taip ir sakau, įkala ir įstumia, nes, pavyzdžiui, tu, kai, pavyzdžiui, vinį nori įkalt, tai tu su plaktuku kalyva. Čia yra smūgis. Taip. Ta smūgį turi indukcinė mašinėlė, kadangi jinai stumia žemyn ir rytės prisilietimą, jinai turi didžiausią savo galingumą ir jinai sustoja ten. Čia yra smūgis. Kadangi rotorinė mašinėlė, kaip bebūtų, tai yra varikliukas, kuris stumia tiesiog adatą žemyn, kaip siuvimo mašinėlė. Ir jisai, kaip bebūtų, varikliukas visada sukasi. Tai tas adatos stumimas yra tiesiog pastovi tam tikra jėga, nėra inercijos. Nėra tos mini pauzės. Ir pauzės nėra, ir nėra inercijos tokios. O geras, visą laiką man buvo, čia labai įdomus momentas, labai įdomu, kad papasakai tai, nes aš niekada ten nesupratau, kodėl tipo koilinė geriau kala ar negeriau, ten tipo aš girdžiu iš visų, kad tipo koilinė geriau kala linija. Kodėl negirdžiu, puikiai paaiškinti. Čia... Sustojimas mikrosekundį ir automatiškai dažosi laiko ilgiau. Šiaip yra skirtingi tie koilai. Dažniausiai koilinių mašinėlių buvo 3 rūšys, tokios pagrindinės, aišku, ir nuo jų jau tu ten remiantis kiekvienam meistrui savai reguliavai. Tai buvo viena rūšys mašinėlių, tai yra spalvinimui, color packeriai vadinasi, paskui shaderiai ir paskui lineriai. Lineriais ir linijom dažniausiai tos mašinėlės turėdavo, aišku, priklauso irgi nuo meistro reikalavimų, nes buvo limitas. Pavyzdžiui, aš galėjau pagaminti ir sureguliuoti mašinėlę, kuri ten nuo 3 iki 9 adatų, pavyzdžiui, stumia pakankamai gerai, paskui ten nuo 9 iki ten 14 arba iki 18, kaip Moonlightai buvo. Negali, aišku... Nuo 3 iki 18. Jo, nuo 3 iki 18 negali būti, nes tu fiziškai turi didinti plaktuko svorį ir visą kitą. Jinai jau, ta, kuri stumia 18, jinai lėčiau dirba. Ir fiziškai tau mašinėlė lėtesnė ir reikalinga, nes realiai tu įsivaizduok, 18 adatų yra ganėtinai didelis taškas. O čia trejetukas. Tai jeigu su trejetuku tu turi daug taškų padaryti, kad linija ištisi gautųsi, tai su 18 tau tiek taškų nereikia daryti vienoje vietoje. Tu taškas. Atitinkamai mašinėlė turėtų dirbti biškį lėčiau, bet turėti stiprų galingą smūgį, kad tiesiog įnešti visą tą peką adatų. Tai bet tas ir buvo, kad linijinės irgi dalinosi į galingumą. Taip pat kaip shaderis. Yra shaderis, pavyzdžiui, šešėlinė mašinėlė, jos tiesiog dirbdavo minkščiau. Minkštesnį smūgį. Neturėjo ant pačio galiuko to aštrumo, jos, kai gaudavo, pavyzdžiui, adatų atramą į odą prieš įduriant adatom, jos tiesiog suminkštėdavo smūgis. Tas yra sureguliavimas. O color packeriai, tai dažniausiai tos spalvinimo, tai jos buvo tokios lėtos labai. Lėtos dėl ko? Kadangi
lėtas smūgis, atitinkamai lėtai adatos ir išeina iš odos. Jos kala stipriai, kaip laineris įkala, su tokiu kietu plaktukiniu smūgiu, bet išlaiko adatas šiek tiek ilgiau po odą. Atitinkamai pigmentas netgi spėja biškį pasilieka. Daugiau pigmento lieka odoje. Ir tau reikia mažiau tų dūrių padaryti, mažesnė traumatizacija, tu gali su laineriu spalvinti, nes, realistai dažnai būna daspalvina iki linijos davedį su laineriu. Taip, bet, aišku, traumatizacija daug didesnė, nes tu daugiau dūrių padarai ir įvedai tą patį pigmentą. Su spalvinimo mašinėlė tu mažiau dūrių darai, pigmentui duodi šiek tiek daugiau išsivaikščiot po odą. Tai rotorinės, sakyčiau, mašinėlės, jeigu palyginus, jos labiau shaderis ir color packeris. Jų principas yra minkštas smūgis, kartais būna stiprus tiesiog vien dėl varikliuko galingumo išima stiprų, kaip sakyt, galingą ekscentriką įdeda, kurios svoris ganėtinai didelis, aš irgi su to labai žaisdavau, nes čia yra fizika. Varikliukas sukasi, bet yra ekscentrikas, kurio yra balansinis svoris. Taip, jisai skirtas tam, kad visų pirma subalansuoti vibraciją, kad nevibruotų tau rankoje mašinėlė, bet nuo jo dydžio irgi priklauso smūgio inercija. Tai pas tavį buvo liktais vienas juodas ir baltas ant vano ar kažkurio peno būdavo, galėjai pasikeisti, stipresnis ir... Ant Vano buvo kažkokie pasikeitę. Juodas baltas ant Kronoso. Ant Kronoso. Bet ten kitoks jau principas, čia penai. Čia jau kitas reikalas visiškai. Tai čia dar, kai šonų stovėjo tai varikliukai ir ekscentrikų veikia, kaip dabar automobilių varikliai, taip pat stumokliai ir taip toliau esmė, tokia pati. Bet nuo to ekscentriko svorio priklausė irgi inercija. Ir, pavyzdžiui, One'as jis turėjo tokį lengvesnį ekscentriką, dėl to jis buvo toks labai švelnus, minkštas ir tu galėjai su juo ir linijas plonas daryti, bet tu šešėliai labai gerai gaudavosi. Buvo, pavyzdžiui, tokios mašinėlės kaip Buffalo eina, kurios turi ir strauką ilgesnį, adatos eigą, ir ta sunkesnį ekscentriką plus armbarą, tai čia yra svoris. Pavyzdžiui, su juo turiu kažkur net video, kaip Aivaras Lee, ten spalvino koją, ten pusę kojos, ten per 3-4 valandas visiškai black, juoda, visiškai koja, tiek kaip markeris spalvina. Dėl to, bet tą mašinėlę tam skirta. Aivaras Lee išpratėjęs yra šiaip. Dėl to jam ir pagarba, nes jis visiškai išskirtinis yra. Taip. O čia dabar biškai grįšiu, bet šiaip įdomu. Ar buvo kažkokios, tai yra skirtingų modelių pas tave, ne vienas, ne du ir ne tris šitų mašinėlių. Ar buvo kažkoks modelis, turėjo savo bugą? Kad ten kažkokia detalė greičiau susidėvė ar kažkas, kad reikėjo ten, kur gavai ne vieną, gal kad pakeistų ar... Šiaip buvo esmė tokia pas mane, kad pas mane nėra, kad ten labai daug tų modelio buvo, kas liečia rotorinės mašinėlės, ten seriniai modeliai buvo pas mane pastoviai galbūt ten 3 kokie ir paskui keitėsi ten naujas atnaujinimas įeina ir taip toliau. Bet šiaip tai aš pirma bagų patikra tai yra pats, kai kažką kurį gamini, tu tikrini. Tu varai tą mašinėlę non-stopų, ten daug valandų, duodi apkrovas ir žiūri, kas lūžta. Ta prasme, lūždavo dažniausiai, tie bagai išlįsdavo pas mane, lūždavo kažkur kūrybos procese. Paskui pagamindami dažniausiai būna kokie pirmi 10 vienetų ir dalinami meistram, kada jau praeina mano bagų patikrą, tada dalinami meistram, tokiem kaip, pavyzdžiui, Edita Tu, nes aš jiems sponsorshipą turėjau, palaikiau jį, tai jiem duodavau, kažkam dar dalindavau kartais. Jo, ir tada meistrai jau dirba ir tada realiam darbe išlenda kažkokie galbūt bagai, kurie po to jau dasidirba ir iki to galutinio produkto, kuris jau išeina pirkėjui, kurį gali pirkti, dažniausiai jau nebėra to bagų, bet aš negaliu pasakyti, dabar prisiminti, kad kažkokių konkrečių problemų buvo su tam tikra, kaip, pavyzdžiui, susidūrė ten su to guoliu ir vienas tas guolis lūžta. Ne, šiaip dažniausiai būna, kad nuo naudojimo. Tai būtent vieni meistrai taip naudoja, kiti taip naudoja, vieni ten meta ant stalo, kiti nemeta, kiti ten purškia skysčiais. Ir būdavo tos vietos silpnesnės, pavyzdžiui, kur ten guolis, jeigu grūdinto plieno, tu pasirinki tą guolį, stiprus, viskas gerai, bet jisai, pavyzdžiui, tų emulsijų kažkokiu bijo, jis gali surudyti ar kažkas. Atitinkamai su laiku tu keiti į nerudinčio plieno guolius. Šiaip jie fiziškai šiek tiek silpnesni, bet jie tada nekoroduoja nuo tų kažkokių ten jūsų chemikatinių, tų valymo priemonių ir taip toliau. Tokių niuansų. O kad gedimai
Sunku sakyti. Iš tikrųjų, jeigu buvo, bet buvo labai skirtingi ir dažniausiai tai negarantiniai buvo. Kritimai. Taip. Kritimas yra didžiausia problema. Aš manau, visom mašinėlėm. Taip, indukcinė mašinėlė numeti, varžtas sulinko, tu išteisinai ir dirbi toliau. Rotorinė mašinėlė, kodėl labai pavojinga, kad jinai nukrenta, dažniausiai pas jūs grindys yra plytelės, kietos grindys ir taip toliau. Kadangi ten yra varikliukai ir jų konstrukcija yra tiek miniatiūrinė, tiek ten viskas tiksliai, ten mikronais suskaičiuota, kad nuo tų smūgių tie varikliukai tiesiog, tai ašys pasistumė, tai kažkas, kadangi ekscentrikas svorio turi, tai nuo inercijos ir ašys išsistumė ir kažkas, tada subyra jų guoliai ir viskas. Vat varikliukas yra kaprizingiausia. Dėl jų iš tikrųjų vertėtų pasaugoti įrankius. Gerai, o grįžtant dabar prie belaidės mašinėlės. Kaip atrodė tas pirmas prototipas? Tas kūrimas jos, kaip ir minėjai, buvo 2,5-3 metai. Vis tiek jis nebuvo iš karto tas penas, koks jis yra dabar. Taip. Elektroniką testavom visiškai skirtingai. Mes net testavom ją ant Kronos, kadangi penas jau yra sukurtas ir tu tiesiog supranti, kiek Kronoso variklis ėda, kiek jis naudoja būtent apkrovos duoda ir taip toliau, ir kiek baterija atlaiko su Kronosu, atitinkamai tu gali perskaičiuoti su kitų mažesnių varikliukų ir turėti tam tikrą santykį. Bet kadangi mes turėjom Kronosą kaip įrankį ir taip toliau, tai elektronika tiesiog spontaniškai jinai buvo ant tokios didelės plokštės, bet maži komponentai, tiesiog yra testinė elektronika, tu testini ją. Įdedi, jungi, žiūri, testuoji, kiek laiko baterija, kiek kas, bet yra kaip pasakyti, tos vadinamos zagatovkės, žinai, kur yra plokštė, ant kurios tu tiesiog viską sudedi. Išrinkti elektroniką, ir tu žinai, kad tu gali ją paskui paimti ir visą tą elektroniką surinkti mažą plokštę, bet pradžiai to niekad nereikia, nes tu nežinai, kokios problemos išlys ir kokios komponentus reikės keisti ir taip toliau, o komponentai dažniausiai būna toks niuansas. Tu keiti kažkokį komponentą, jų nėra rinkoje. Pavyzdžiui, ypač po covidinio laikotarpio procesoriai dingo, nėra procesorių. Tu jau išsirinkai tam tikrą procesorių, kuris tinka tavo elektronikai, viskas, jie dingo iš sandėlių, nėra. Pristatymai 2 metai. Mes laukiam. Ta prasme, bet jeigu tu užsakai tą procesorių, jis atkeliauja, jis gali ir kitas charakteristikas turėti jau. Ta prasme, elektronikoje viskas taip laukia. Nėra tikslių duomenų, nieko nėra. Tu dažniausiai gero gamintojo pasirinki kokybiškus procesorius, ten 20% tikrai iš jų yra visada brokas, išmetama. Dažniausiai taip. Bet tai mes nustatom jau tik tais gamybos procese ir iš karto tos plokštės, kur ten brokas kažkoks yra iš šona, paskui atskirai testuojamas, paskui kažkas keičiama arba keičiama viskas, bet esmė, kad, pavyzdžiui, tau vien tik procesorių pakeitus, jeigu tu pereisi prie kito gamintojų, tau visa grandinė komponentų keičiasi, jų išmatavimai keičiasi ir visa kita. Tai vat, iki to galutinio dizaino, kol tu daeisi, į kurį jau sutalpinsi korpusą, tu turi būti išsirinkęs visus komponentus, jų yra ten, pavyzdžiui, gali būti kaip Venome, tai yra virš 200 komponentų elektronikos. Ir turi visas taip, tu turi juos tada turėti visus vietoj ir kiekiui, pavyzdžiui, 5000 vienetų. Tu turi juos tam pirkti tos komponentus ir sandėliuoti, nes jie gali dingti bet kada. Ir tas mes, pavyzdžiui, Venom PS2 modelis, niekas iš meistrų nepajuto, kaip jis keitėsi viduje. Ta prasme, ten buvo, man atrodo, 3 skirtingos versijos, su skirtingais procesoriais, su skirtingais displejais, bet tais pačiais. Jie atrodo vienodai, bet jie skirtingi. Ir softą reikėjo naują rašyti, kadangi su laiku dingdavo tam tikri komponentai iš rinkos ir tu turi, nenori keisti į kitus ir atitinkamai perdaryti ir plokštės, ir grandinės. Tai jis vizualiai išliko vienas, bet jūs meistrai nesuprato to pokyčio, mes tą darėm viduje ir tie žingsniai pastoviai tu su to kovoji, nes ta rinka elektronikos yra labai nestabili ir labai tokia slidi iš tikrųjų. Tai va dėl to užtruko. Užtruko pirmas momentas kūrybos, bendrai sukurti veikiančią elektroniką, kuri galėtų tempti tokio dydžio, dirbti nuo baterijos, nes realiai tatų industrijai, aš sakyčiau, galbūt čia vieni iš pirmųjų, kas pradėjo naudoti akumuliatorius ten 3,7 volto ir iš jų pasiimti 12 voltų.
Ir dar tikėtis, kad jisai tos 12 voltų atiduos. Įsivaizduok, tu turi pasididinti, nesumažinti voltažą, o pasididinti iš to akumuliatorius. Tai yra, aš nesu ten toks, sakyt, elektronšikas, aš tiksliai ten negaliu tais terminais šnekėti, bet kituose technologijose dažniausiai, pavyzdžiui, bevėlė skutimosi mašinėlė, ne? Nu, kaip pavyzdys, ten yra integruotas akumuliatorius. Akumuliatorius, jeigu išduoda, pavyzdžiui, ten, nežinau, jie gali jos sujungti ten paraleliai, kaip nori, ir tiesiog akumuliatoriais padidinti voltažą, pavyzdžiui, 6 voltai, tai tinkamai jie 6 voltų varikliuką ten deda. Jiem nereikia nieko reguliuoti, kelti voltažą ar mažinti. Jie tiesiog įjungia ir varikliuką atiduoda akumuliatoriais tos pačius 6 voltus. Mes čia tatų industrijai to negalėjom, nes jūs turit valdyti mašinėlės greitį ir visą kitą. O akumuliatoriai prieinami yra 3,7 voltų ir tu iš jų turi pasidaryti 12 voltų. Yeah. Tai yra visiškai nauja technologija ir sudėtinga ir daug su elektronika teko dirbti, daug bagų. Softai tikrinami ten, nežinau, softas ten gal 50 praeina, nes pastoviai kažkokie bagai išlenda ir man atsiunčia tas žmogus elektroniką, tu ten sėdi, valandom testuoji įvairiuose pozicijose, aplinkose, apkrovuose ir taip toliau ir viską ten pasižymi, kas blogai, kas čia netaip suveikia ir taip toliau. Ir viskas gerai, po to vienas komponentas jo nebeparduodamas ir vėl per naują, ne? Taip. Ir tu turi vėl testuoti visą grandinę, nes netgi tokio pat komponentą įdėjęs kito gamintojo, tu gauni kitą signalą, jau gali jisai kažką įtakoti bendram darbui. Tai yra sudėtinga. Atrodo, paėmė, įjungi veikia. Jo, įjungi veikia viskas, tipo, kiek iki to veikimo reikia padaryti darbą. Čia yra tas hemorojus. Žinai, kaip stalinė lempa, atrodo, čiukščiai, įjungi. Taip, čia yra tas hemorojus, kurio aš šiaip nemėgstu, dėl ko mes kažkaip pasišnekėdami taip sakau, kad aš pasilgstu tų koilinių laikų, kada buvo tas meninis kūrimas. Taip, ten yra irgi sudėtingas dalykas, sureguliuoti, ten visą tą nustatyti, bet tai buvo tokia menas, kūryba. Dabar be abejo, kaip iš gamintojo pusės, man viskas taip atrodo toks konvejeris. Mano didžiausias, galbūt sakyt, didžiausia aistra, tai kada tu atsisėdi prie naujo projekto, pradedi braižyti, pradedi kurti, daryti detalės. Dabar tos detalės yra dažniausiai frezuojamos, jau staklėmis gaminamos ir taip toliau, kadangi ten, ant tiek labai tikslu, kad tu rankom tiek jau nepagaminsi. Ir rankom tiesiog sugaiši per daug laiko. Tai va tas projekto kūrimas, kada tu nuo A iki Z dizainą sukuri viso aliuminio korpuso, visų komponentų parinki tos guolius, ten iš katalogų, kurie tau tiks pagal tam tikrus reikalavimus, pagal greitį ir taip toliau. Varikliuką parinki viską, tepalą parinki, kuris leis ten slysti tam mechanizmui ir ten metais dirbti be sutepimo ir taip toliau. Ir kada tas projektas tiesiog viskas, detalės išsifrezuojas, gimsta, tu surenki, jį įjungi ir jisai veikia, va tas procesas yra meniškas kūrimas, man asmeniškai patinka. Bet taip, aš surenku po to kokiu 20-30 rankom, tai būdavo dažniausiai, aš surenku 20-30 pats, išsiaiškinu tiksliai, kokios yra problemos surinkimo, padarai tam tikras, pavyzdžiui, specialias ar staklytės ar kažką, kad surinkimo mazgai galėtų būti lengviau, tiksliau surinkami ir taip toliau, ir tada aš apmokydavau savo hebrą, kurį surinkinėjo, ir aš tada jau tik lygdavau pagrindę ant kokybės patikros. Wow. Tai turiu dar porą klausimų apie mašinėlės ir reikia palikti, nes čia yra pasaka be galo, čia įdomu klausytis. Įdomu podcastus gali dalinti. Patys sėdim tiesiog. Tai pirma, dabar bendrauju su kitais gamintojais. Jūs bendraujate kažkokie ryšį turit, kažkokie community? Bendrai tie gamintojai nelabai bendrauja tarpusavėje, bet šiaip aš, pavyzdžiui, palaikau ryšį su Mike Paiku, mes susirašom, bet gyvenimo klausimais. Taip. Iš Workhorse Irons, tai jis labai fainas, mes kažkaip ir apsikeitėm su juo, aš jam buvau Venomą nusiuntęs dovanų, jis man atsiuntė savo freimų, ką turėjo po ranka. Tai va tokie va bendravimai, o šiaip tarpusavį gamintojai kažkaip tai ne. Nes man įdomu, ar jūs manifestuojate, ar galvojate, kas toliau, o kas toliau. Pavyzdžiui, duosiu labai paprastą pavyzdį. Labai daug žmonių ateina ir klientų klausia tokio klausimo, kuris tikrai kiekvienas metis turėjo. O kodėl nieks nepadaro tokios mašinėlės, kad dažai tiesiog eitų iš bonkutės? Žinai, tipo, jo, visi klausia. Tai atsakymas tai aiškus, kad pastovi bėgs tie dažai, žinai, pastovi bėgs. Tai po to dar mačiau irgi tokį absurdą, kai padaro baterijas gripas.
Tipo, žinai, mašinėlė, kur, tipo, man čia yra absurdas. Tipo, nesam. Kas liečia hieną, tikras absurdas. Jo. Kas liečia Tai hieną. kas toliau? Kas eis po belaidžių mašinėlių? Ne, nu, o kas atsirado, pavyzdžiui, po belaidžių suktuvų, kurie atsirado ten prieš 10 metų. Nu, tie patys belaidžiai suktuvai, tik tais jie tampa galingesni, galbūt tam tikrai... Modernesni kažko. Modernesni, baterijos geriau laiko ir taip toliau. Bet iš principo, nu, kaip pasakytų, dviračio kažkokio neišrasi, neatrasi kažkokio, nu, mes dabar daėjom be abejo iki to lygio, kad, nu, realiai toliau tu gali kažką tik tobulinti. Toliau nebent dulkis ir blys tave to duos. Be abejo, čia buvo didžiulis lūžis, kada Šajenas išėjo su savo kartridžais. Tai yra pakeitė visą tatuiravimo rinką, industriją, visi perėjo prie tų kartridžai, uždary viskas ir hiena viskas. Ir tada ir keitėsi prie tų kartridžų, keitėsi ir mašinėlis ir taip toliau. Galbūt kažkas atras kažkokį kitą būdą dėl adatų, pavyzdžiui. Tai yra, pavyzdžiui, Scorpionas turi irgi Taip, tas magnetinės, jo. Bet tai irgi, sakau, čia yra skonio reikalas, kiekvienam savo. Bet iš principo aš nelabai matau didelės perspektyvos, kad čia kažkas gali paimti ir dar kažkaip kiečiau pasikeisti. Gerai. Gali tobulėti. Gerai, aš mačiau video, manau, ir tu matei, ir visas pasaulis matė, kai yra kažkokia tai dėžė, kaip 3D printeris, įkiša žmogus ranką, jam mašina padarė tatuiruotę. Ar buvai pagalvojęs apie tai, kad padaryti bent jau šį prototipinį tokį bairį? Padarom. Nesąmonė. Ne, tai aišku, nesąmonė, bet... Ne, nu įsivaizduok. Aš suprantu, kai printerį spausdina ant popieriaus. Tai yra lygus paviršius ir jis visada vienodas, visiškai. Tai ta prasme, apie tą temą aš netgi, jeigu ir fiziškai tai galima būtų padaryti, net nemastyčiau, nes dingsta menas. Kur menas tada? Tai čia vienareikšmiškai. Čia lygiai tas pas, kas, žinai, tu gali nenormaliai gražiai atsiprintinti paveikslą, kokį tik nori, nuotrauką, žinai. Bet printinta nuotrauka ir ta prasme, pieštas paveikslas yra du skirtingi dalykai. Bet tu ne apie tai, tu žinai, čia visi žmonės, aš visą laiką žinau, kad kai kiekvienas gina savo poziciją, jis gina iš savo perspektyvos kaip meistrį. Pavyzdžiui, aš irgi nesutinku su to dalyku. Bet visą laiką reikia pagalvoti apie tą rinką, kurie galvoja apie tą dalyką. Pavyzdžiui, kiek yra blogų meistrų, kurie nusipirka šebėjaus mašinėlę ir daro bet ką. O dėl ko jie daro bet ką? Nes yra žmonių, kurie nori bet ko, supranti? Tai lygiai taip pat, aš manau, čia jeigu kalbant ne iš meninės pusės, o iš tiesiog biznio, aš 100% garantuoju, kad pirktų tas dėžės ir ten kažkur barakose eitų hebra, studenčiau, kad kištų tas rankas. Jeigu tokias dėžės daryti, tai aš tada, ta prasme, kaip bankomatų sudėčiau, visur į chatas. Prie barakų dar kažkur atei įsimeti pinigų, įkišai ranką išsirinkai. Ar tu pasitikėtum tą dėžę, kokia ten higiena? Ko tu pasitikėtum? Man atrodo, tie žmonės, kurie galvoja tą dėžę, jam dzins higieną. Tai jie gali printinti savo paveiksliukus, tiesiog lipdukus gali printinti, viskas okei, tai ir nešiok. Bet mes čia kalbam visai apie kitą reikalą. Mes net ne apie maistą, netgi žiūrėk, ten top vyrėjai, jiegi robotai nedaro maistą, vis tiek jie patys rankom daro. O maistas, nu ne taip tau gal pakenks, kaip tau, pavyzdžiui, kažkokią murziną ar ten užterštą adatą ir taip toliau. O dabar įsivaizduok iš šito viso aparato, padarius tatuiruotę, apsitaško kraujas, pabandyk išvalyti po kiekvieno kliento. Ne, tai vad sakau, čia yra vizija kažkokia. Tai kuris tavo modelis buvo sėkmingiausias, pelningiausias, kuriuo labiausiai didžiuojas? Kuris indukcinis ir kuris... Indukcinis. Ne, indukcinis konkrečiai aš nepasakysiu, bet aš sakyčiau, kad indukcija yra viena sfera ir rotorinės mašinėlės kita. Galbūt ten modeliukai ir rotoriukų skiriasi daugiau negu tos indukcinės. Šiaip man indukcinės mašinėlės bendrai prie širdies visada buvo, nes čia toks, sakau, dalykas, kada tu iš kažko padarai kažką veikiančio. Kas liečia jau rotorinės mašinėlės, čia yra inžinierija. Čia jau tu kaip inžinieris, tu kuri projektą ir jisai kitoks. Tu pamatysi projekto rezultatą ten po pusmečio, po metų, kada jau jisai ten pradės gamintis. O indukciją aš galiu šiandien ją pagaminti. Ir aš galiu šiandien, turiu tą nuotaiką, aš turiu kažkokią ten, pavyzdžiui, viziją ir aš tą nuotaiką, tą energiją šiandien ją dedu ir žinau, kad vakare jinai užsikurs, kaip pavyzdys. Tai va čia yra toks... Man asmeniškai čia yra kūryba. Dėl to aš, pavyzdžiui, indukciją mėgstu ir man jinai labiausiai emocijų gal paliko ir taip ir liks visam gyvenimui. Taip.
O iš rotarinių, kuri buvo finansiškai geriausia, nes vis tiek pirko, rotarinės pirko jaučiu masiškai, lygiai taip pat. Vuonų tai čia buvo puikias, aš drožiau 3 metus vuoną. Tai va, buhalteriškai reiktų žiūrėti, bet man atrodo, jeigu kalbant bendrai apie visą One projektą, nes jisai yra labai skirtingas, nes yra One projektas, yra One tattoo mašinėlė, yra One permanent mašinėlė. Jos yra panašios, aišku, One permanent yra bendrai sudėtingesnė konstrukcija ten ir tam tikri ten keletą momentų numatyta daugiau, kas atima daugiau laiko gamyboje ir pakelia kažkiek ten gamybos kaštus, dėl to jos kažkiek brangesnės buvo. Bet iš principo, čia tas momentas, kai permanento meistrai suprato, kad vis dėlto nereikia atskiros permanentinės mašinėlės, o gali tattoo naudoti, nes jinai tikrai jau dadirbta metais ir taip toliau. Tai One, aš sakyčiau, čia yra bendras projektas ir One permanent ir One tattoo mašinėlė, tai jeigu taip kalbant, tai jo, turbūt One yra toks sėkmingiausias pagal kiekį parduotų mašinėlė. Po to, sakyčiau, yra Direct Drive'as, tas, kur straukų keičiama buvo pas mane. Nesakysiu dabar, nemadinga ta raidė, žodinė. Tai ir paskui Kronosas jau ėjo. Tai va, jeigu taip iš eilės. Kiti be abejo, Cyberis, Wirelessas, jis atėjo jau į tą rinką dabar, kaip sakyti, nesenai, čia porą metų, kada jau visa rinka tas smuko, iš tikrųjų. Tai kaip pasijuto? Šiaip stipriai labai pasijuto, nes, vienu metu viskas ir smuko. Pavyzdžiui, Covidas, kai visiems buvo toks blogas laikotarpis, man buvo pats toks topinis, nes aš daugiau laiko su šeima praleidau, taip toliau, nors darbai, užsakymai, viskas judėjo pakankamai gerai. Ir darbų turėjom, ir taip labai ramiai, bet taip, po Covido gavosi tie, pirmieji ten 2 metai ir tas kritimas, manau, visi meistrai pajuto stipriai. Ir atitinkamai, aš suprantu, jeigu meistrai turi mažiau darbo, tai jie mažiau ir užsako. Investuoja į naujus įrankius ir taip toliau. Aš lygiai taip pat, aš turiu mažiau, pavyzdžiui, užsakymų iš meistrų, tai aš irgi kažkokių naujų įrankių neperku savo dirbtuvėm ir taip toliau. Neinvestuoji, tai kadangi nematai to poreikio. Tu turi kažką ir žinai, kad su to išsisuksi. Tai be abejo visiems yra labai skaudingas tas momentas, bet tikimės, gal kažkas atsigaus. Nes pastebėjau, kad daug labai stipriai nukentėjo netgi meistrų požiūrių, labai nukentėjo požiūris į kokybę. Visiems pasidarė tiesiog dzin kokybė, ten perka, pavyzdžiui, pigias mašinėlės iš užmarių, ten iš Kinijos ir taip toliau, taip pasakysiu, nėra ko slėpti. Pigias mašinėlės, kažkokias kopijas kitų gamintojų, jie ten savo kažkokias daro ir taip toliau. Bet kokybės atžvilgiu aš kalbu, kodėl, pavyzdžiui, mes vargom su Wireless Cyberiu ilgai, kadangi tu nori numatyti visą saugumą. Kas čia yra, čia yra ličio baterija, čia yra jau nesaugus daiktas iš principo. Jinai gali užsidegti, gali sprogti, bet ta prasme apie tai meistrai nieko dabar negalvoja, perka kinietiškas, pavyzdžiui, mašinėlės be jokių apsaugų, ten net apvertus akumuliatorių realiai gali užtrumpinti mašinėlę, jinai neturi tų apsaugų. Kiek aš išrinkęs buvau, pažiūrėjęs, kaip tam padaryta, ta prasme jiem nesvarbu, kokybė ir saugumas, jiem svarbu, kad tiesiog ją galima pigiau būtų parduoti. Tai mes į tą dalyką, kadangi aš gamintojas galiu pasakyti, aš atsakau už savo produktą ir jeigu ten jisai sugestų arba sužalotų kažką, tai aš atsakyčiau pats asmeniškai už tai ir tas meistras kreiptųsi į mane. Aišku, jeigu aš būčiau ten iš toli kažkoks gamintojas, kur papigiai kažką daro, tai aš šiandien čia dirbu, rytoj aš galiu ten dirbti, poryt ten tu manęs nerasti. Ir aš nenešu jokių atsakomybių, žinai. Yeah. Dėl atsakomybės, dėl saugumo, dėl to kokybiškų komponentų, be abejo, ir ta savikaina mašinėlės labai didelė. Atitinkamai ir kaina daug didesnė negu tų konkurentų, žinai. Tai aš sakau, meistrai nustojo kreipti dėmesį į tą saugumą ir tą kokybę dabar. Be abejo, galbūt tai lemia finansinė padėtis, bet aš sakyčiau, geriau aš tada liksiu su senų daiktų, bet kokybišku, negu imsiu vieną nekokybišką kažkokį. Aš manau, žmonės, jeigu turi mažiau darbo, bet kokia atveju užsipirkė mašinėlę, visi turi ne po vieną mašinėlę. Ir tiesiog tu laikai, tu su jom dirbi, jos jeigu geras kokybiškas, jos negenda, tau nereikia prisipirkti 7 vienodų. O jaunimas, ta prasme, turime nauji, pradedantieji, nenori investuoti į brangią prekę, gal nėra pinigų, nėra lėšų ir taip toliau. Dėl to gal tas toks. Bet matai, jis nekalba apie naujus, nežinai tu, kiek ateina tų naujų meistrų. Bendra rinka. Kas pirkdavo.
iš esamų klientų arba, ta prasme. Bet esmė, matai, požiūris keičiasi būtent, pavyzdžiui, šitoj sferai. Kodėl žmonės nekeičia požiūrį kitoj sferai? Pavyzdžiui, tu turi iPhone'ą, tu sekant irgi iPhone'ą pirksi, tugi nepirksi kažkokią kopiją už ten 100 eurų. Ne. Ne. Nokia, Tai pavyzdys, aš ir sakau, kad kodėl taip keičiasi būtent šitoj sferai. Ir tas yra nemalonu ir nemandagu, žinai, gal, kaip sakyt, nemandagu, gal tas netinka čia žodis, bet nemalonu man suprasti, kad dabar meistrai nustoja vertinti tavo tą indėlį, tavo kokybę ir taip toliau. Tipo, nereikia man kokybės, man kainą duok. Tai jūs perkat ar kokybę, ar kainą. Ką jūs norit pirkti? Ar gerą produktą, ar jūs kainą perkat? Tai jeigu perkat kainą, tai be abejo. Jo, nes aš nepadarysi pigiai geros kokybės. Kaip tu padarysi su, pavyzdžiui, be abejo, su dabartiniai pigmentai, kartridžai leidžia padaryti ir su pigiais įrankiais kokybiškai. Aš pilnai... Ne, aš turiu menį mašinėlės, nepadarysi pigiai kokybiškai. Ne, man irgi siūlė, tai tu daryk tokias linijas, leisk pigias, vos ne kaip Kinė. Man neįdomu, aš nenoriu. Kam man? Po to tu turėsi sandėlį 50 per dieną grįžtančių mašinėlių, kurios sugedo, kaip pavyzdys. Tu parduodi 100, grįžta 80 tipo sugedusių, kadangi tu ten sutaupėjai ir padarėjai pigiai, neatsakingai ir taip toliau. Nenoriu, aš visada brendą kažkaip visa ta gamyba mano vyko būtent iš to požiūrio, kad daryti kokybę. O be abejo, už kokybę, už gerus komponentus ir už garantijas, be abejo, reikia mokėti, čia kaip bebūtų. Tai tiesiog sakau, gaila, kad keičiasi šiuo metu požiūris, bet manau, gal ateis laikas, biški, vis tiek tas turėtų sugrįžti, turėtų supratimas gal ateiti. Vis tiek augom, kažkaip tai irgi gal pradėjot ir kaip sakai, dabar kalbam apie naujokus, tai irgi pradėjot iš eBay'aus ten mašinėlės kokias pirkti ten pigias, kol pradžia buvo. Tai paskui tik brendą... Mano pirma Ego buvo. Mano pirma, nežinau kokią, bet iš Kanados susipirkau, neatsimenu. Gal Eikonas Kanados buvo? Jo. Man atrodo Eikona. Tai blemba atėjo irgi dėžiai ir atėjo krūva detalių. Ir pirmą mašinėlę galvoju, blėt, jau galvoju, darysiu tą tuškę. Ir atėjo, pizda, aš nieko nesuprantu, Ir pirmą turėjau susirinkti irgi. Tas subrendimas po to iki to įrankio, kada, žinai, tipo, tu žinai, kad šitą nupirksiu iškart, galiu imti dirbti ir jinai tikrai dirbs kokybiškai. Jeigu kažkas blogai, reiškia, ranka blogai dirba, kaip pavyzdys. Tai kito lygio tai vis tiek subrendimas vyksta kažkoks. Tai esmės. Sakai, kad buvai išrinkęs tų keletą kinietiškų mašinėlių, ne? Bet garantuotai rinkai ir brandinės mašinėlės. Ten, tarkim, aš nežinau, ar čia vis tiek užsienis nežiūri šito podcast'o, tai galima įvardinti ten, pavyzdžiui, ir tą patį Cheyenne, FK Irons, po to Injectas, visokias išrinkinėjai. Šiaip iš tikrųjų galima sakyti, kad ne. Nebent gal per klaidą kažkur studijoje aš pasižiūrėjęs buvau pačiupinėjęs, kur Hebra turėjo. Nes iš principo pas mane buvo visada tokia taisyklė. Kad išrinktą mašinėlę, tu turi ją kažkaip gauti, iš principo. Ja gaut gali ten, pavyzdžiui, meistras sugedo ir siunčia. Pas mane taisyklė tokia, kad aš remontuoju tik savo gamybos mašinėlės. Aš kitų net neimu. Žinau, kad normalūs tvarkingi gamintojai, tokie kaip Cheyenne'as ten ir taip toliau, tai jie teisingai daro. Jie suklijuoja mašinėlę taip, kad tu jos neišrinksi, bet tam tikrų specialių įrankių. Aš lygiai tą patį darau. Kad jeigu duosi meistrui per didelę laisvę, ten landžiuoti vidų ir žiūrėti, kaip jinai padaryta, tai garantuotai sulaužys. Tai aš negaliu pasakyti, kad aš tikrai nebuvau nei vienos iš kito gamintojo nupirkęs, kad išrinkti, patikrinti taip toliau. Buvau nupirkęs pirmų keletą kinietiškų akumuliatorių, tiesiog patestavimai, kur būdavo su RCA lizdu, tokie pigus pasidavinėje, ten iš eBay'aus. Buvau nupirkęs, patestuot, kaip jie dirba su mano mašinėlėm, kad žinot, kad kaip alternatyva, pavyzdžiui, kadangi aš neturėjau tada akumuliatoriaus prie mašinėlės, galėjau pasitikrinti, kurie dar dirba ir sakyti, meistrui, nori belaidės, akumuliatorių tą nupirk ir jinai, dirbs viskas. Ten Amazonėje dar kažkur. Jo, bet šiaip iš principo kažkaip jie nepasiteisino nei vienas, buvom išrinkę, žinau, kad jie dažniausiai turėjo sumaišytą pliusą su minusu visiškai, tai kas yra kartais labai blogai, ypač kai varikliukai yra šepetėliniai, tai tie šepečiai kitą pusę dėvėsi nulūžta ir taip toliau, tai tiek. Nes man labai įdomu, kaip tu galvoji, tavo nuomonė kaip savo srities profesionalo, ar yra kažkoks tai gamintojas, kuris pagal productioną, žiūrint iš techninės pusės, yra overrated? Overrated? Ne, gal nepasakysiu. Šiaip ta prasme, overrated tu
jeigu tu turi gerą marketingą, bet prastesnį produktą, tu gali turėti geresnį, didesnę kainą, viskas ok. Ir čia nėra overrated, nes tiesiog tas gamintojas labiau padirbėjo su marketingu. Kaip Bishopas, pavyzdžiui. O kas Bishopas? Pakeris, lineris, penai, 3 penai skirtingi ir visi prasiduoda. Taip, čia yra marketinginis dalykas. Čia marketinginis žingsnis, aišku, galbūt be abejo galima teikti, kad tipo, nedodam meistrui lysti vidų ir keistų ekscentrikų. Be abejo, aš turėjau tos pakeitimus Kronuose, kada ten jie specialiai buvo padaręs, kad ten ekscentriką labai lengva pakeisti ir tai sugebėjo keletą Kronusų sulaužyti žmonės, nes ne iki galo dasuko ekscentriko ašystą prasisukinėjo, sudrožė ašį, sudrožė golius ir taip toliau ir paskui, instrukcijai taip buvo parašyta. Kažkada One Permanent dėjau į komplektą tokį tepaliuką. Vat, pavyzdžiui, kai yra stumoklis, tas burbuliukas Gripe. Tai ne mašinėliai tepti, ten instrukcijoje parašyta, kad reikia tik tais ant pačio kartridžo užpakaliuko uždėk lašiuką ir kai įdėsi į vidų, tai burbuliukas susiteps ten Gripe. Viskas, kad tyliai dirbtų, tiesiog nesibaladotų. Netgi nebūtinas tas tepalas buvo, tiesiog dėl komforto, tylumo. Buvau dėjęs anksčiau į One Permanent, aš į One Rotary dėjau, bet tatų meistrai viskas ok, jie supranta, ką tepti reikia. One Permanent dėjau, tai atsiųsdavo, aš suprantu, čia gal mano klaida. Lūpas klientai patėpiau. Atsiųsdavo mašinėlės, kurį, ten visur, ten čia į varikliuką to tepalo pridėta ir CA lyzda, viskas sutepaluotai. Ta prasme, žinai, kaip sakydavo anksčiau, ten, kad gal negerai skambės, bet ta prasme, maslam kašų neįsporcis, kaip sakydavo. Patarlė buvo tokia dar iš senų laikų mano vaikystės. Čia tikrai pakenksi, nereikia, ta prasme, uždaras varikliukas goliai uždaryti ant tep, nereikia. Ir parašyta instrukcija, bet žmonės neskaito, dėl to aš sakau, kad žmonėm reikia duoti mažiau pasirinkimo. Galbūt Bishopas turėjo tokį pat požiūrį, kad duodi pakerį ir nelenda į vidų, pakeris, čia yra lineris, viskas. Nes dažniausiai žmonės šiais laikais skaito instrukciją, kada supranta, kad pavadinimą tik viršų. Perskaito instrukciją, patepti, ką nesvarbu. Čia, žinai, kaip sakau, irgi tokia patarlė. Aš skaitau instrukciją tik tada, kai suprantu, kad sulaužiau. Tai iš principo. Aš žinau, kad tas belaidės mašinėlės, tai buvo 2 tipų. Buvo ta brangesnė ir pigesnė. Aš turėjau tą brangesnę. Ir kodėl po to išėjo pigesnė? Čia kas tai įtakoja? Nes iš principo ta vadinama Cyber, paskui atsirado CyberX modeliukas. Cyber tai buvo padaryta su kita stūmoklio konstrukcija. Ten yra slideris, ten yra sudėtingesnė konstrukcija, ją yra bendrai sudėtingiau gaminti, tikslesnis darbas turi atlikti, detalės brangesnės. Jinai šiek tiek ir tiksliau dirba, kaip pasakyti, galbūt kartridžo, kas liečia vibraciją, adatų vibraciją ir taip toliau, jinai tikslesnė. Bet jos ir gamyba, surinkimas ir suderinimas tos konstrukcijos truko ten vos ne 2 kart ilgiau, negu surinkti CyberX. Tai CyberX aš padariau tiesiog su klasikiniu to vadinamu metaliniu burbuliuku, ką visi turi ten Bishopą ir taip toliau. Tai yra šitą konstrukciją tikrai daug lengviau pagaminti, jinai paprasčiau surinkama ir visa kita. Aš padariau dėl to, kad duoti meistram pasirinkimą. Nes daug kas, kada jau išėjo Cyberis, prasidėjo biški tas jau laikas nelabai visai tas geras krizinis. Ir daug kas norėjo, bet daug kas negalėjo finansiškai tiesiog paimti, nes aš norėjau tiesiog parodyti, kad Cyberį elektronika, mes padarėm tą elektroninį soft mode, kurį darė, pavyzdžiui, RFK Irons ir kiti gamintojai bandė tą daryti, bet mes šitą žiauriai stipriai ten damušim, kad super tiksliai dirbtų, greitai sureaguotų ir taip toliau. Tai norėjau, kad meistrai turėtų galimybę tiesiog pasinaudoti to, bet pigesniai šiek tiek versijai. Bet jūs dabar toliau gaminat abu modelius ir dabar kol kas iš vis negaminat, kaip įtakoja dabartinė rinka, kas vyksta dabar iš viso su jūsų dirbtuvėm? Tai dabartinė rinka įtakoja taip, kad to brangesnio modelio realiai kaip ir nereikia. Tas pigesnis modelis jis panašiai susitvarko, be abejo, pigesnė konstrukcija, kaip pasakyti, vidų supaprastinta konstrukcija. Bet, kaip pasakyti, mažiau hemorojaus gamyba ir taip toliau. Gerai, o iš konkurentų, ar yra kažkoks idol tavo, kas žavi tave, į ką lygiuojasi? Technologiškai ir kokybės atžvilgių, tai žiauriai mane žavi ir visada žavėjo Ink Machines.
Tai yra, vat, kas liečia netgi tą patį Dragonfly, ką jie dabar turi ir tos penus ir taip toliau. Kiek aš čiupinėjęs gyvai, konvencijų, detalių, kokybė, surinkimo kokybė, nu ten tikrai top. Man žiauriai patinka ir visada taip ir netgi savo darbuose siekiau vat, išlaikyti. Nu, ten realiai matosi, kad su tikrai pagarba įrankiui ir meistram padarytos pačios mašinėlės. Bet patys Dragonfly kaip modelis jie super, irgi sėkmingi buvo ir dirbo. Taip, 4 metus žiauris mašinėlės. Ir ten tokios smulkumo tos detalės, viskas pragalvota buvo, nu šaunuoliai ten. O kaip vertinti tą Scorpion mašinėlę magnetinę? Nes aš buvau nusipirkęs ją, kada pas Parvainį darydavau staturuotės, jisai dirbo ir dabar, man atrodo, dar dirba su tuo Scorpionu ir buvo aš irgi nusipirkęs pabandyti, nu man baisiai nepatiko. Man per silpnai, per švelni. Kažkokia. Bet žinokit, aš irgi galiu pasakyti, čia yra labai dvijopi požiūriai žmonių ir netgi tavo darbo technika, kaip tu dirbi, gali tiesiog netitikti tam tikros mašinėlės. Tavo jau skirsis darbo technika. Kiekvienas meistras savaip. Aš turiu pažįstamų, kurie dirbo su galingais rotoriais ir jie vis norėjo galingesnio ir dabar dirba su Scorpionu ir atkalę, taip, kad jiem viskas puikiai sueina ir dar greičiau negu su galinga mašinėlė. Tai čia negaliu pasakyti, čia yra, vis tiek visada rinkoje yra pasirinkimas. Pavyzdžiui, kas tau tinka, ne visada tiks kitam. Ta prasme, tai dėl to labai dvejopai. Jeigu tau nepatiko, kitam gal labai patiks. Ir aš tą girdėjau, kad vieniems žiauriai patinka, kitiems nepatinka. Kaip ir mano mašinėlės, lygiai taip pat. Tu negali padaryti kažkokio tobulo daikto. Bet kuriuo atveju atsiras žmonės, kuriems tas nepatiks ar netiks. Arba atvirkščiai, kuriems patiks taip, kad, žiauriai džiaugsis. Taip. O kaip tavo reakcija buvo kaip kūrėjo į tos magnetinius kartridžus? Įdomus sprendimas. Tikrai jie bandė kažką išspręsti, kas liečia indukcinę mašinėlę, kad tas magnetas vis tiek, kaip bebūtų, jisai ganėtinai stiprus, bet atsiremiant ir kalant adatom į odą, vis tiek kažkokia inercija atgal atsiranda. Jie to minkštumo ieškojo ir pats asmeniškai techniškai net nebandžiau, kaip ta mašinėlė dirba. Aš bandžiau be magnetinės sistemos, matęs, kaip ten viskas dirba, kaip ten juda, viskas tvarkingai ir žiai, bet magnetinės nebandžiau ir matai, čia yra kitas reikalas. Jeigu tu turi pakankamai, kaip pasakyti, jeigu aš kaip brandas turėčiau pakankamai daug paklausos ir turėčiau apyvartinių lėšų, galėčiau bandyti keisti tam tikrus standartus. Ką padarė, pavyzdžiui, Cheyenne'as su savo kartridžais, dabar Ink Machines padarė savo kartridžus, tai tu turi sukurti visiškai kitą liniją ir dar žmonėm pasakyti, kad tas bus geriau. Arba, pavyzdžiui, kodėl visi dirbo anksčiau su RCA laidais. RCA laidai tai yra garso laidai kolonėlėms skirti. Yeah. Tiesiog kažkas vienas pirmas padaręs kažkokį savo laidą su to kištuku, kuris ten po ranka gulėjo. Nes power kištukai yra daug tobulesni ir daug kietesni, jie sukasi lengvai, juda taip toliau. Tu gali su jais dirbti ir jie mažiau vietos užima mašinėlė ir lengvesni laidai gaunasi. Bet tų industrija prisirišo prie RCA laidų. Ir tu nesi toks didžiulis, kad paimti ir pakeisti visą industriją ir visiems pasakyti, nedirbkit su RCA, yra tokie laidai, pirkit šitą mašinėlę su tokiu lizdu kaip pavyzdys ir jinai bus geriau. Ne, tu turi turėti tada tokią didžiulę įtaką kaip gamintojo. Svorio turi turėti. Taip, daug svorio. Pavyzdžiui, One Permanent, kur aš sukūriau permanento meistrėm, tai ten komplektą dabar įeina laidukas, bet tas laidukas yra toks mini šniuriukas, jisai va toks lankstus, jis nieko nesveria, kištukas va tokio dydžio ir mini lizdas. Be abejo, aš ten galėjau paimti tiesiog kartu laidą, įdėti komplektą ir jungit prie blokelio ir dirbti. Nes Cheyenne'as darė kaip sausinių kištukų, irgi to. Taip, bet čia šitas tai dar mažesnis ir visai puikiai su to rotoriuku One dirba ir galėtų tų sferų dirbti lygiai taip pat ir tu realiai to laido tiesiog nejaustum. Taip, jis varžytų tavo galbūt judesius, bet jo svoris visiškai dingsta. Bet čia yra, tų sferoj pakeisti tos standartus yra tikrai sunku. Tiesiog nieks nepirks. Pirks vienas, kitas, trečias, čia reikia arba didelį svorį turėti, arba kantrybę. Kad 10 metų visiems sakyti, kad mano laidas geriau, arba pavyzdžiui, čia toj vietoj kartridžas mano geriau. Ink Machines galbūt padarė tokį sprendimą, jie turėjo galimybę ir kažkokią tokią
parodė savo iniciatyvą, kad galime ir kitas adatas, ar kartridžus kitus padaryti. Ne, šiaip nesėmiau tokių globalių dalykų, nesėmiau. Matysis, manau, šitas dalykas po kokių 5 metų, matysis, kaip ar bus populiarus, ar išeis. Bet jis jau Net nemažai metų yra, ne vien Ink Machines daro tos magnetinius, yra ir kiti brandai, yra tokie biški feikiniai brandai turi ten. Ai, tai gal jau pradėjo. Turi tų magnetinių kertinių, ta prasme, ne vieni. Bendrai, kas liečia Ink Machines, man patiko jų bendrai tą infrastruktūrą, sakau, ant stalo meistro, kad tu ten tie kartridžai čia magnetinasi prie to staliuko, kuris pašveičia, kuris kartridžas, ką reiškia ten lineris ir ten paėmęs kartridžą iš tos vietos įdedi, tau mašinėlės parametrai pasikeičia iš shaderį, pavyzdžiui. Ja, tokie sumastyta man, kaip pasakyti, kaip man asmeniškai, kaip aš Apple gerbėjas, žinai, bet mano telefonas, aš sėdžiu, scrollinu internete, aha, kažką pamačiau, linką nukopinau, MacBook'e Command V, nupeistinai ten, arba kažką darau, šitą iPadą screen mirror įjungiau, ten nustumiau porą langų ir viskas taip veikia savaime puikiai, nereikia laidų, nieko ten krautis, viskas suprantam. Tai jie irgi bandė galbūt kažką tokio sukurti ir manau, kad rado savo nišinius meistrus, kurie tiesiog visą tą įrangą nusipirko ir turi. Viskas good, bet aš visada ėjau prie universalumo. Nebuvo tikslo, kad pririšti tave prie visos mano įrangos, turėk mano mašinėlę, gali turėti kitą blokelį, kitą laidą. Svarbu, kad universaliai galėtų dirbti viskas. Nu ką, čia bleba, mes galim plėsis, kalbėti ir kalbėti. Čia tokia tema yra tikrai įdomi mum, meistram kitiem, tai bet pagailėkim žmonių, čia tikrai, jeigu jūs norėsit daugiau sužinoti ir plačiau, rašykit komentaras, tikrai bus galima pasikviesti dar kartą šitą žmogų. Jeigu įdomu bus vėl pasiklausyti manęs ilgai ir nuobodžiai. Jeigu norėsit, rašykit komentaruose, tai kokį nors žodį meistram, ateities kartom, ką rinktis, kaip rinktis, į ką atkreipdėmėsi. Ne, aš sakyčiau, nėra taip, neturiu tokio griežto patarimo, ką rinktis, kaip rinktis. Kiekvienas renkasi savaip, bet aš visada siūlau atsižvelgti į mūsų tą istoriją ir gerbti tos vyresnius meistrus, kurie duoda patarimą, kurie žino, kas buvo ir kaip kas vyko, kas augo, o mažiau galbūt klausytis kažkokių YouTube'inių, tokių, kaip pasakyti, mokytojų, o normalių tikrų meistrų, kurie praėjo tą kelią nuo A iki Z, kurie pradėjo nuo koilų ir dabar žino, kas yra tikrasis įrankis ir gali patarti. Taip. Tai taip, o ką pirkti, nuspręs patys, ta prasme jau. Čia kiekvienam savo. Ką, ačiū labai, kad atėjai pas mus, buvo labai gera, labai įdomu. Ačiū, kad pakvietėt, ilgai važiavau, bet kažkaip dar važiavau. Super, ačiū labai.